Sveiki žiūrovai, tai dabar žinai laida, antras sezonas, šiandien kalbinsime Šarūną Narbutą, sveikas. Sveiki. Ir kaip visą laiką norėčiau, kad pats pašnekovas prisistatytų, tai Šarūnai, kas tu ir gal trumpai apibūdink save kaip asmenybę. Kas aš? Pagal išsilavinimą teisininkas, pagal veiklą verslininkas. Iki šitų visų procesų aktyviai visuomeniniai veikloje dalyvavau. Šiaip tai mano interesų sritis yra gyvybės mokslai, tai vadinasi viskas, kas susijęs su sveikatos sektorium. Ten ir mano teisinė specializacija, ten ir mano konsultacinės veiklos, tiek Lietuvoje, tiek ir užsienyje. Tai vat, o dabar, kas esu, jaučiausi per tą procesą kaip visuomenės priešas, dabar bandau suprasti, ar čia Lietuvoje aš galiu saugiai jaustis, ar reikia kažkur išvažiuoti, kad galėčiau ramiai gyventi. Supratau. O dabar klausimas toks, skaitant apie tavo bylą bent jau žiniasklaidą, kai supratau, kad dėl ko iš vis tas tyrimas kaip ir buvo priimtas, dėl to, kad buvo kažkoks tarpininkavimo mokestis, jisai kažkam pasirodė šiek tiek per didelis, bent jau taip pereinant per straipsnius greituoju būdu. Tai gal šiek tiek įvedam patį žiūrovą, išsakyk savo nuomonę, pavyzdžiui, apie kapitalizmą. Kaip tu įsivaizduoji, kaip tai veikia ir ar tai yra blogis, ar tai yra gėris, ar tai yra kažkokia, kaip kapitalizmo mylėtojai sako, tai yra formuliam paremta ekonomika, kuri pati save išsigydo. Tarkim, jeigu kažkas nėra paranku, jisai tiesiog natūraliai neberanda klientų ir dingsta. Tai koks tavo požiūris būtų šitoj pusėje ir... Nu, aš jau augau kapitalistiniai Lietuvoje, tie, kur rašo, turbūt jie augo dar socialistiniai Lietuvoje, tai gal čia ir yra tas požiūris, tai iš tikrųjų galiu sakyti tie komentarai, kur po mano straipsniais, jų jau keli šimtai matytų straipsnių buvo, aš tikrai, ką matydavau, visus komentarus skaitydavau, kiti sako, tai neskaityk ar ką, bet nu, man įdomu ir suprasti, ir bent jau man tai toks įspūdis atrodo, kad jo, vyresniai kartai yra sunku suprasti, kaip čia kažkas gali užsidirbti to Lietuvoje, jeigu tu, nes užsidirbti vadinasi, dirbi valstybiniam sektoriui kažkur, gauni atlyginimą, va čia taip gali užsidirbti, o jeigu tu užsidirbi pagal prisimdamas riziką, kažkokį verslą kurdamas, tada tu jau kažką netaip darai. Tai, nu, aš gimiau 88 metais dar socialistinį Lietuvoje, bet kažkaip augau kapitalistinį, man tokių klausimų net nekyla, tai na, mūsų visa ekonomika ant to yra paremta ir iš tikro na, valstybė, net ir tuo pačiu COVID-o laikotarpiu, taigi kapitalizmo sąlygom veikia, pirko dalykus N kartų brangiau, negu būtų pirkę, jeigu būtų ruošęsi pandemijai, tai vadinasi, kasausi kainavo na, X eurų, kovo mėnesį kainavo 3 kart eurų, balandį mėnesį kainavo 5 kart eurų, gegužės mėnesį 7 kart eurų, tai va čia yra ta neveikimo kaina, už kurią reikia na, matyt klausti ar kapitalizmo sąlygom ir pandemijos atveju valstybė savo kompetencijas naudojo ar ne. Nes kodėl tiek mokėtų? Dėl kad patys nesugebėjo nusipirkti. Kad tie valstybės tarnautojai ar atsakingi pareigūnai, kurių darbas yra tuo rūpintis, na, tuo metu sėdėjo ir laukė, kol pas juos ateis kažkoks ten pardavėjas pasiūlydamas prekį. Nes tai buvo įpratę veikti, o tuo metu buvo rinka visiškai pasikeitusi, tai buvo vadinamas ne pirkėjo, pardavėjo rinka diktuojama, nes kitos šalis, ar mes kalbam apie Izraelį, ar kalbam apie JAV, ar kalbam apie Vokietiją, jos skrido į kitas šalis, į gamyklas gauti kažko, nes jeigu tu lauki, kol pas tave kažkas ateis, tai nieks neteis. Visų pirma, kad yra didesnių, yra kas daugiau moka, yra ir daugiau politinių interesų tuo metu, apie tai galėtume dar ir pasiplėtoti, mes ir Lietuvoje turėjom įmonių, kurios gamino tuos pačius reagentus, bet Lietuvai iš pradžių nepardavė, nes kadangi įmonė JAV kapitalo buvo tiesiog uždrausta Lietuvai pardavinti, viskas turėjo į Amerikai, nors mes vat sąjungininkai, draugai ir taip toliau. Tai tuo metu visi ir savo pusių žiūrėjo, tai tuo pačiu ir tas Lietuvos mentalitetas tarnautojų, kad na, mes neturim piršto judint, turi rinką pati susidėlioti. Iš tikrųjų to vietoj gal net ir keistai atrodom. Tavo klausimas buvo maždaug, ar kapitalizmas viskas gerai, bet tai. Kapitalizmas tokioje pandemijos sąlygom vadinasi nelabai suveikia, nes jau kiek kartų viskas pabrangsta. Visiem. Net ir, bet čia klausimas man kyla, nes
kartais stebint tos pačios vyriausybės darbą, tai nėra toks dalykas, kad, tarkim, va, žiūrint dabar ir 15 minučių daro straipsnį, ten, kad mūsų Seime vis dar yra daug iš sovietinės struktūrų atėjusių politikų ir panašiai, tai ar nėra tame, iš tiesų, didžioji problema nėra tame, va, čia gal daugiau paspekuliuokim, pamastykim, ar nėra ta didžioji problema tokiose situacijose, kad pusė mūsų vyriausybės, ten valstybės tarnautojų yra įpratę laukti, o pusė bando veikti. Ir va tada atsiranda tokie nesusišnekėjimai, kas įvyko, tarkim, tavo atveju. Nes žiūrint tokį dalyką, tarkim, man asmeniškai, aš 9 metus pragyvenęs Britanijoje, tai bent jau stebint Britanijoje va tokius dalykus, nes dabar daug irgi stebiuos per tą patį COVID-ą, tai tokie atvejai Britanijoje buvo apsvarstami viduje, Seime, tam tikrų institucijų, kurios prižiūri viešuosius pirkimus ir tada įvertina, ar tai buvo legalu, nelegalu ir tik tada paduodama į teismą, bet tai nėra kažkoks pompastinis suėmimas, ten STT, dar ką. Tai yra toks daugiau vidinės filtravimasis, kaip ir normalioj, pavyzdžiui, įmonėj. Šiuo atveju buvo tas pompastinis suėmimas, visa kita. Tai ar visgi galbūt problema yra va tame, kad vis dar mūsų pusė to valstybinio variklio yra kaip ir sovietinio mentaliteto, o pusė jau yra postsovietinio. Tai... Nu, matau, čia yra paprastai pasakant kartų konfliktas. Yra, okay. kas mato kitaip ir sako, veikim dabar, yra, kas mato vėlgi kitaip ir galvoja, nu, nieko neveikim, laukim, kol darys. Ir yra dar trečioji dalis, kaip teisėsaugos institucijos, kurios vėl arba laukia, kol jom parodo, kad kažką darykit, arba proaktyviai dalykus daro. Tai mano atveju aš nemanau, kad čia buvo kažkoks, žiūrėjo viskas, kas gerai, negerai, kažkas, nu, matyt, pirštų rodė, kur negerai ir pamatykit, kad negerai. Bet, nu, tai ką mes negalim nei žmonių, kurie Seime ar kurie vyriausybėj kažkaip dėl to kalti. Tai yra mūsų tautos atspindys, nu, išrenka savo kartos atstovus ar kitos kartos atstovus ir išrenka požiūrį, kas gali būti. Bet šalia to mes turim numatyti, jeigu čia jau taip labiau teoriškai diskutuojam, kad na, mes esam posovietinis mentalitetas. Ir šalia to atrodo viskas, kas ne, ko negalim suprasti, tai yra arba nusikalstama, nu, nes kaip kitaip, mes negalim nusiprasti, arba kiti galvoja, jo, tik taip įmanoma užsidirbti, kad jeigu dalyką kažkokį darai ir iki galo nesupranti, tai tai toleruoja, nes ir aš va taip norėčiau, nes kitaip neįmanoma. Mhm. Ir čia yra, nu, tikrai čia ne tik Lietuvos problema, centrinės rytų Europos problema, ir apie tą vat, momentą minint dabar, kiek jau praėjo ketvirti metai po COVID-o, tai tarkim šiuo metu prieš gruodžio berods mėnesį Rumunijoje prasidėjo iki teisminiai procesai prieš tuo metu Rumunijoje buvusių sveikatos apsaugos ministerijos vadovus ministra, viceministrus, kad nupirko vakcinų per daug, per brangiai ir taip toliau. Tai va dabar jau 4 metam praėjo. Tie dalykai žaidžia, bet jie žaidžia tuo pačiu rinkimų cikle, tai reikia nepamiršti, kad tuo metu, kai buvo COVID-as, buvo rinkiminiai metai. Tai čia yra, man atrodo, bet kam akivaizdu, kad ir tie procesai buvo politinio ciklo dalis. Mhm. Aš nepriklausiau jokiai politiniai partijai, dabar nepriklausau. Ir nu, tai vadinasi, gal tame politiniam kontekste ne aš ir taikinys, bet pažiūrėkit, per tą procesą viskas prasidėjo, matyt, galvojo, kažką rasim labai negero, tai reikėjo viską traukti tiek tuometinį premjerą Skvernelį, sveikatos apsaugos ministrą Verygą, nu, tai ir buvo daugiau tų bylų, atsiminkim, su greitaisiais testais, kur visą laiką 4 metus kartoju, čia ne apie tai, aš tai nieko su greitais testais nedariau, bet labai sudėtinga tą realiai kiekvienam skaitytojui ir žiūrovui suprasti, nes testai, tuo metu nieks net nesuprato. Be to, kai buvo ta greitųjų testų byla, tai jinai prasidėjo gal ten mėnesio anksčiau ir visi vardino, kad tai buvo verslas, bet nieks nepasakė vardo pavardės. Ir ne to ir buvo suma. Ir kai buvo mano sulaikimas, net STT pranešimas, spaudai buvo įrašyta ta suma, kuri buvo greitųjų testų, ne mano pirkimo. Ir visi, net ir žurnalistai skambino, tai jūs čia dėl greitųjų testų ir taip toliau. Tai, nu, kai yra teisėsaugos institucijos, ar neapdairiai, ar sąmoningai bando kažkaip padaryti, nu, tai čia buvo, kur
visą visuomenės ten pyktį ir neapibrieštumą teko prisimti man su tokiom sukurto situacijoj, kur nieks nieko neaišku, ir jeigu tau kompetentingos institucijos STT atsistoja, generalinė prokuratūra atsistoja, vėliau prezidentas pakomentuoja, kad čia marodierius ir reikia baust Seimo nariai, kurie eina į rinkumus, prikomentuoja, kokia čia yra korupcija ir taip toliau, tai kuo tada visuomenį tikėti? Tikrai ne kažkokiu žmogum, kurį sulaikė, rodo prieš kameros, kodėl juo tikėti. Nu, tai va taip yra piešiamas visas kontekstas, apie kurį kalbėjau. Gerai, tada toks biškį kontroversiškas klausimas kyla, nes tenka daug girdėti pasisakymų apie STT finansavimą, iš vis pačios policijos finansavimo modelį vyriausybei, valstybei. Ir dalis teisininkų savo, kad reiktų keisti, nes tai yra labai surišta su kiekvienų metų biudžeto skaičiavimu, galbūt reiktų išskirti tam tikrą sumą, pririšti prie infliacijos ir policija žinotų, kiek turi pinigų ir niekaip nebūtų keičiama kas ketverių metų ciklą, nu, kad tai nebūtų pririšta prie politinio ciklo. Nes tuo atveju policija STT kaip ir tampa labai atskaitingi esamai vyriausybei ir jeigu nori esama vyriausybė duoti spaudimą jai, tada jinai daro visokius žaidimus per finansus. Dėl to ir pats STT direktorius, žinau, kad jie ten kovoja dėl didesnio atlyginimo. Tai dabar vat, klausimas yra, nes prieš šitą interviu aš apsiskambinau daug pažįstamų ir šiaip žmonių Lietuvoje, paklausiau per visą gyvenimo laikotarpį, tarkim, STT, kiek jie vat, atsimena, tiesiog kaip paprasti žmonės, atsimena tokių tikrai bylų, kur buvo STT pagavo, nubaudė ir sėdė. Tai vat vienintelė ta, bet tai ten irgi užtruko apie 7 metus visas procesas, tyrimas, visi teismai ir panašiai. Tai buvo MG Baltico, bet irgi ten vienas žmogus atsisėdo ir panašiai. Tai vat klausimas iš tavo, kaip ir irgi, sakai, esi vat teisininkas ir panašiai. Kokia tavo pozicija būtų STT? Ar tai daugiau PR agentūra, ar daugiau teisės saugos institucija? Nu, va, nes šiuo metu kartais susidaro, kad tai yra politinis PR-as, nes tie suėmimai, lyginant, va, tarkim, Britanijai, tai išsisprendė su vidiniu procesu tyrimu. Šiuo metu Lietuvoje tai įvyko pompastika ir įvyko pompastika netgi su labiausiai nutolusiu žmogum. Tai šiek tiek biškį primena Amerikos 2008 metų krizės visą išsirišimą. Kai staiga buvo rastas pats smulkiausias bankininkas ir jisai pasodintas 15 metų. Ir jisai žiniasklaida sakė, vat jisai visas kaltas dėl tų 2008 metų. Tai ar tai nėra kažkas panašaus? Nes visi, ta prasme, matėm, koks chaosas vyko. Aišku, tuose pardavimuose, pirkimuose tikrai rastumėm daug ir visokio plauko machinacijų ir planų, verslų ir panašiai. Tai vat klausimas, ar STT šiuo atveju sudirbo kaip PR-as daugiau, ar daugiau kaip... Nu, akivaizdu, kad aš šito vietoj šališkas esu. Jie mane taip atėjo, sulaikė ir pripažino ar ne teismai, skaitant Strasbūro teismas, kad sulaikė neteisėtai, lėšas apribuojo neteisėtai, prieš kamerą sustojo neteisėtai, uždraudė komentuoti neteisėtai. Nu, tai aš kažkaip jau ir žiūrovas turi matyti supras, kad nu, nesu nešališkas to klausimu. Taip. Bet bandant truputį pasakyti, kur yra įdos, tai natūralu, kad kai mes turim baudžiamąjį procesą, kažkaip yra teisėje nekaltumo prezumpcija. Ir dėl žiniasklaidos dėmesio sukėlimo, tai tampa kaltumo prezumpcija. Aš gyvenau kaltumo prezumpcijoje 3,5 metų. Jis kaltas, nors nieks nieko neįrodė, bet paskui, kai teismai išteisina, tada tai teismai blogi, kaip jo galėjo nenuteisti. Tai šitoj vietoj čia yra iškreipta, bet nuo ko viskas prasideda? Prasideda nuo tų institucijų, kuriomis mes kaip visuomenė esam raginama pasitikėti, jeigu jie sako, vadinasi, sako pasvartai. Bet na, ir institucijoje dirba žmonės, negali visi 100% visada priimti teisingus sprendimus. Na, mano atveju tikrai tas sprendimas nebuvo tinkamas, jis nebuvo ir teisėtas. Bet nepaisant to, koks yra modelis. Ar mes kažką pradedam tirt ir iškart nešam į viešumą ir pasakojam viską, atkreipsiu dar dėmesį ir žiūrovų matyti, niekas čia tiek detaliai tos mano istorijos nuosekliai nesiekė. Tai kai mane sulaikė, sakė, kad aš ir kyšį paėmiau ir kad kyšį
skaičių daviau, kad poveikiu bandžiau prekiauti ir šitą visą, ką komunikavo, po metų laiko patys nutraukė. Pasakydami, kad neradom jokių įrodymų, kad galėtų būti padaryta kažkokia nusikalstama veika. Nutraukė. Kodėl tada buvo komunikuojama? Tai va čia, va žiūrėkit, tai patys, suprantat, net ne teismai, ne kažkas kitas. Vadinasi, pirmą pamatėm ir šaukėm, paskui ištyrėm ir tada nieko nėra. Ir nu, nėra čia kitas klausimas, kad dėl atsakomybės institucijos, tai aš nekalbu ten teisinę ar panašiai, bet ar bent dėl kažkokių neteisėtų tokių veiksmų institucija bent viduj pasidaro išvadas, ar atsiprašo tų žmonių, nes tai niekad gyvenime nėra atsiprašius. Ir aš nebijoju, kad ir mano atveju nepasakys ar vadovas, ar kažkas, kad žiūrėkit, nu iš tikro šiuo atveju pripažino, kad neteisėtai mes tą žmogų tampiam, nieko jis blogo nepadaro, kas tikrai man padėtų, nes dabar gaunasi, nu, vieni galvoja, dabar savo teismai čia blogi, nes jie tai ale geri, viską padarė tinkamai. Bet šalia tuo, kur yra problema, kad natūralu vadovai, bet kokios institucijos, ar tai būtų STT, ar mokesčių inspekcijos, bet ko, jie nori didesnio biudžeto, visada. Tai kad nori didesnio biudžeto, jie turi įtikinti politikus. O politikai geriausiai mato žiniasklaido viešinamą informaciją, ne tą lentelę, kuri kažkas ateis. Jeigu tu spaudimą sudarysi per visuomenės informavimo priemonės, kaip tu gerai dirbi, tai kaip tu galėjom nedinti finansavimo. Ir čia tas yra ne, ne STT pavyzdys. Jo, tada klausimas yra, nes tarkim, man tenka dabar stebiu ganėtinai tos Amerikoje prezidento rinkimus ir ten yra keli netgi atstovai į prezidentus, kurie sako, mes FTB atnaikinsim, ten CIA mažinsim, panašiai, arba sujungsim. Tai pavyzdžiui, jų vadovai išstoja, sako, nes irgi buvo vienas iš to, kodėl jūs neviešinat visų atvejų, kuriuos tyrit. Ir jie sako, tai vienas dalykas, kad nekelti chaosų, nes jeigu mes viešintumėm visus, ką tyriam, arba visus ten pompastinius dalykus, kurie po to išaiškėjo, kad visgi tai buvo kažkieno politinė nu, paskata, kažkas ant kažko užpyko aukštuom lygiai ir panašiai, tai sako, tai būtų chaosas visuomeniai, tada jūs nebepasitikėtumėm mūsų darbu, nes tai parodytų, kad 80% yra tiesiog sufalsifikuotos bylos arba be nuteistųjų, besibaigiančios bylos. Tai va čia vat klausimas irgi tada, ar visgi tai yra geras STT pasirinkimas, čia gal daugiau toks teorinis klausimas visiems ir žiūrovam. Nu, pamastykime, ar tikrai taip turėtų iš tikrųjų, pamastykime. Specialiųjų tarnybų. Man labiausiai ir patinka kvietimas pamastyti, ne priimti viską kaip savo, bet pamastyti, kad turi būti. Aš ir nors ir susidūriau su ta institucija ne iš gerosios pusės, aš vis tiek vertinu, kad STT kaip institucija yra reikalinga taip. Lietuvai, kad kažkas su korupcija turi kovoti. Tas pats, kas mums gal mokesčių inspekcija, gal nepatinka per daug mokesčių sako mokėti, ar labai persekioja, bet juos, jeigu nebūtų, būtų neįmanoma. Klausimas yra, kaip ta institucija veikia ir ar jinai yra skaitinga kažkam, tai šiuo atveju pas mus STT, VSD, jos reikalingos, FNTT, bet jos niekam neatskaitingos. Jos nėra po Seimu, jos nėra po vyriausybė, jos yra nepriklausomos, bet jie skiria vadovus, skiria prezidentas. Nu, tai kaip atrodytų, prezidentas neša atsakomybę. Ir tuo pačiu, nu, ką turi Seimas, turi parlamentinę kontrolę. Vėl žiūrovom, tas nieko nereiškia, bet nu, tai vadinasi politikai, kad galėtų pakvestionuoti instituciją, ar jūs gerai darot ar ne. Tai vat kur aš matau negeras tendencijas, jeigu mano žinios yra teisingos, kad šios kadencijos Seimas nei karto jokios parlamentinės kontrolės STT nekėlė, nekvietė, neklausė jų. Tai ką jūs čia darot? Pažiūrėkit, kiek bylų baigėsi iš nipštų, kodėl pradedat nuo PR-o. Nors viskas tas yra tų pačių Seimo narių keliama, bet vat, tai netampa kažkokia diskusija. Mhm. Bet kur yra, sakyčiau, kita problema ir nesinorėtų, kad čia būtų kažkokia galvot, čia labai norisi ar ant STT, ar ant prokuratūros, abu jie man gyvenimą labai pagadino, bet pažiūrėkim, kur yra šiaip ir viešo valdymo kontekste, kas sakoma, kad tie, kas vykdo prevenciją, ir tie, kas kuria taisyklės, ir tie, kas prižiūri, kaip laikomasi tų taisyklių, ir tie, kas už tų taisyklių nesilaikymą baudžia, nu negali būti viena institucija. Nu, nes kitai pats savo kurių taisyklės, pats jas interpretuoju, pats įgyvendinu, niekam nesakingas.
Tai ir visur to mūsų valstybė yra įskaldyta, pagalvokim, ten su energetika buvo, ar ne, kad išskirti ten trečias paketas, kad tie, kurie skirsto, negali pardavinėti, kurie kamina, viskas įskaldyta. Taip pat ir mūsų visur valdymo struktūroje, nu nėra, kad sveikatos ministerija priminėja sprendimą, kokį gydymą skirti konkrečiam gydytojui. Tai yra pavaldžiai institucija, yra gydymo įstaigos ir taip toliau. O STT visus tos dalykus turi, vykdo prevenciją. Jie kuria taisyklės, jie žiūri, kaip jų laikose rekomenduoja ir tada persekioja už visus tos nesilaikymus, o jų niekas neprižiūri. Tai va šitoj daly yra negerai. Ta prevencijos funkcija iš tikrųjų yra labai svarbi ir mes tiesiog daug turim tikrai reikšmingo dalykas, kur pažiūrėkim per 20 metų korupcija Lietuvos ženkliai sumažėjo. Aš pats esu ir buvau iki tyrimo aktyvus kovotojas prieš korupciją sveikatos sistemoje ir konferencijas įme organizavom ir kiek visokių nepatogių komentarų dėl to esu sulaukęs ir grasinimų iš gydytojų ir taip toliau, bet man atrodo, nu taip, mes gyvenam valstybėje, kur turi būti viskas skaidru ir man iš tikro yra, na, ypatingai skaudu dėl to, kai tuo, ko tu tiki, tada tave aptepa ir sako, žiūrėkit, nu čia tas kovoja su korupcija, o pats kyšį paėmė, kur paskui nutraukė, ne kyšis, paskui paaiškina, kad čia net nieko, net ne apie tai kalbam, tarpininkavimo sandoris, nuo kurio mokesčių sumokė, bet na, tas jau yra nuvažiavę, tas kontekstas. Tai kaip detalė, pažiūrėkim, yra visos valstybės institucijos turi savo puslapį parodyti korupcijos prevencijos skilti, kaip jie kovoja, kokias priemonės taiko. Atsidarykime STT puslapį ir pažiūrėkime, ar pas juos iš vis tokias skiltis yra korupcijos prevencija ir ar ten nurodyta, kaip jie su to daro. Nėra, nerasit. Ir čia ir yra, nu, moki kitus, ko pats nedarai. Nu, tai yra ten tų problemų ir didžiausia problema, kai mes nedrįstam viešai apie tai kalbėti. Čia ir yra mano pagrindinė žinutė, kodėl aš norėjau ateiti pas jūs, kai kvietėt, kad kaip ir sakot, pagalvokim, pakalbėkim, nepriimkim to, kad taip sako, čia juoda balta, nes dažnai paskui po teismų sprendimų pasako, kad nėra tai juoda. Ką STT mato juodai ir kad kažkas iš to turėtų daryti išvadas ir keistis, nes tai, kas nutiko man, nu, nenoriu taip labai hiperbolizuoti, bet iš tikro gali nutikti bet kuriam, nes pažiūrėkit, mane atėjo ir sulaikė tiesiog, nes taip sugalvojo, be jokių teismo sankcijų, tiesiog sugalvojo, jeigu sulaikom, tai tada ir išstatom prieš kameras, va tiesiog, tai kur yra tie saugikliai, mus kažkaip turi saugot konstituciją, konstitucija neleidžia iš vis sulaikyti žmogaus, ne nusikaltimo vietoje, jeigu ne tuo metu darai nusikaltimo neleidžia, viskas yra labai aišku. Turėjo ne mūsų teismai tą įvertinti, o Strasbūras pasakyti, kad žiūrėkit, taip negalima. Tai kur yra tie saugumo mechanizmai ir kai jie nesuveikia prieš pilietį, šiuo atveju prieš mane, nereiškia, kad jie suveiktų prieš kitą. Ir čia yra ta grėsmė, kad nu, esam teisinė valstybė, labai to didžiuojamės, bet ar mes neplaunam tos teisinės valstybės pamatų tokiu būdu, kai vieną, antrą, trečią kartą, bet kažkaip teisėsaugos institucijos leidžia savo peržengti, ko įstatymas neleidžia, dėl tų dividendų, kad gautų viešais ryšiais ar politikų malonę, tai institucijai gerai galbūt ir ilgą laikio vien tikslam gal irgi gerai, bet visa tai turi būti siekiama teisinė priemonė. Tai žiūrėkit, dabar toks man kyla klausimas, nes tarkim prieš tai esam vieną epizodą nusifilmavę apie PPP, Private Public Partnership modelį ir kodėl tai sunkiai veikia Lietuvoje. Ir specialistas tada šnekėjo apie tai, kad šitam modeliui reikia labai gero PR-o ir viešosios komunikacijos. Dabar žiūrint, kaip valstybėje yra perkamos paslaugos, yra perkamos pagal pigiausią kainą dažniausiai. Ir tai nėra tada toks susijęs dalykas, kad yra pasamdomos kažkokios, nes ką jūs pašnekėjote apie vat, jūsų atveju darytą tą visą viešai pranešimus, tai man labai panašu yra, kaip būdavo mokykloje. Tas dabar paplytęs visi šneka apie tą bullying, apie patyčias. Ir tai man labai primena mokyklinės patyčias. Kažkokia stipresnė grupė susiranda silpnesnį, jį apkaltina, po to sako, ai, tai mes čia šiaip supajokavom, ir tada pamirštam. Bet nieks nei atsiprašo, taip, nei prieina, nei ten kolidoriui išstoja sušaukia, aš atsiprašau, visi nebe, nu, pabandykit pakeisti nuomonę. Tai ir mano asmeniniu požiūriu, tarkim, kaip dirbant Lietuvoje regioniniai žiniasklaidai, tai yra ta, kad yra perkamos paslaugos iš PR agentūrų, kurios nusamdo studentus ir jie tada mokosi. Bet mokosi valstybinį lygį. Nes jie yra kaip ir pigiausia tada darbo jėga,
brangesnius specialistus išluoja visi korporatyvai su didelėm algom ir vat tada kyla klausimas, ar tikrai perkant viešojo aptarnavimo žinutėmis paslaugą, ar tikrai reiktų atsižvelgti į kainą? Žiūrėkit, čia aš nesu ekspertas toj temoje, bet padiskutuokim pagal padiskutuokim tai, kad pagal tą kainą irgi gali vertybės apibriežti. Viskas prasideda nuo techninių specifikacijų, jie surašo viešo sektoriaus atstovai. Tai nu, pabandykit parašyti, kad jūs norit nusipirkti va šitą MacBook'o kompiuterį su tokia specifikacija, nu ir jūs negausit turbūt kažkokio 10 metų senumo nesus kompiuterį. Tai viskas priklauso nuo techninių specifikacijų, kur yra tas lygis kainos. Nes jeigu tu gerai surašysi, tai ta ir tavo pigiausia kaina lems, kad tu gerą produktą nusipirki. O pas mus dažnai matinas yra, kad nelabai svarbu. Nu, svarbu nupirksim. Tai čia ir turinio supratimo trūksta, kaip ir sakot. Jeigu tai yra viešųjų ryšių paslaugos, tai ką mes vadinam kokybė, kad negali būti žemiau plintuso. Tai kaip mes surašysim, taip ir turėsim. Bet iš kitos pusės, vėlgi žmogus, kaip daugiau iš šono galiu matyti, dėl to PPP viešo privataus sektoriaus partnerystės modelio Lietuvoj, nu, visi mes prisimenam garsus skandalus. Kiek laiko stadioną nacionalinį stato ir vis dar stato, kiek turėjom nacionalinių avialinijų ir jų neliko, kiek turėjom ir su energetika, Leo LT, atsiminkim, kur visi priėmė labai gerai, o paskui pasakė, ne gerai ir reikia išardyti. Tai visi tie dideli dalykai mūsų žmonių mintyse atsimena kaip nesėkmingi projektai. Ir tada kodėl tikėti sekančių? Ir tada vėl grįžtam prie to posovietinio mentalo, kad visi galvoja, nu, vat, jeigu ten kažkur verslas prieis, tai iš karto bus blogai. Bus korupcija, bus kainos iškeltos, kažkas kažkokį procentą turės gauti. Tai va čia ir yra visas šitas klausimas, kaip mes apsibrėžiam žaidimo taisyklės, kur kokia ta specifikacija, kokie tie terminai, bet kas iš tikro na, liūdina, čia ne tik Lietuvoje, na, man daug laiko tenka praleisti užsienį, iki viso to tyrimo aš daugiau laiko, maždaug apie pusę laiko būdavo užsienį su vairiais projektais, dabar vėl galiu keliauti ir vėl keliauju. Ir aš tuos pavyzdžius matau visur, kad visi dideli projektai, nesvarbu kokioj vakarietiškoj valstybėj, stringa. Paimkim pavyzdį. Vokietijoje Berlyno oro uostas statomas dešimtmečių ilgiau, negu jie planavo. Taip. Paimkim kitą pavyzdį. Yra du lygiagrečiai vienodos architektūros tiltai. Londone tiltas, nepasakysiu pavadinimą, ir tas pats Budapešte tiltas, kuris skiria Budą ir Peštą. Lygiai viens prie vieno. Tai buvau Budapešte, einam per tą tiltą. Vietiniai sako, žiūrėk, šitą tiltą renovavo 3 metus ilgiau, negu jie planavo. Nu, buvo labai nepatogu žmonėms susisiekti. Kitas toj pačioje kompanijoje buvo Britas, sako, ko jūs pergyvenat, sako, pas mus Londone tą patį tiltą jau 5 metus ilgiau rekonstruoja ir dar pabaigos nesimato. Ir čia visur yra dideli projektai, kalbėkime apie tą patį jungtiniai karalystėj yra didelis klausimas dėl greitųjų traukinių, kur ten milijardiniai, 20 turbūt milijardų, paskutinis planas, kur jau per pus mažiau negu jie planavo prieš 20 metų nutiesti, o kaina tokia pati ir toliau didėja. Pažiūrėkime Amerikoje nacionalinius stadionus, nu, ne nacionalinius, toj valstijoje, kažkokie mieste vis stadioną ar stato rekonstruoja, visur kainos iškyla. Tai todėl aš negaliu sakyti, kad aš žinau tos atsakymus, matau, kad problemos yra visur, bet ir tie dalykai faktas, kad ir toliau vyks čia, kam patinka, nepatinka, tiesiog valstybės neturi tiek pinigų, kad infrastruktūrinius projektus be paskolų, ar net ir su paskolom, bet pačios nu, nesugeba nei organizuoti, nei vykdyti. Bet visas klausimas yra, kaip mes tą sugebam prižiūrėti. Tai va čia ir aš gal labiau klausiu už tos pačios komunikacijos, nes aš irgi žinau, visų ten yra didžiuliai vėlavimai, būna, nes vis tiek statybos, kaip aš sakau, kaip santoka. Tu niekada nežinai, kas bus po 5 metų. Mhm. Tu gali įsipareigoti, gali prižadėti ten gėlės ir taip toliau, bet galiausiai kažkaip tai kitaip būna gaunasi arba susiduri su problemu ir vis sprendi. Bet dažniausiai po to problemos yra sprendžiamos per komunikaciją. Mhm. Ir vat, tarkim, teko vat, pats, kai studijau Britanijoje, studijau su Hampton Solent University ir jų dalyje pastato įvyko gaisras. Ir irgi ten buvo viešas pirkimas, nusprendė irgi sumaišyti PPP, pavėlavo 5 metais, bet padarė žiauriai labai gerą. Aišku, kol statė, visi labai ten cypė, bet visą laiką vyko komunikacija. Kas vyksta, pakviečiamas, koks operatorius nufilmuoja, pašneka, parodo, kad nu, vat, taip vėluosim metus, bet vėluosim dėl to.
biudžetas kyla tiek, bet kyla dėl to, to, to. Šiuo atveju, pavyzdžiui, ko aš pasigendu Lietuvoje, kad būna nuleidžiama, žinu, neįvyko. Kodėl? Niekas nežino. Arba pabrango. Kodėl pabrango? Taip. Mes tyriam, va, tarkim, dabar nacionalinę, mes tyriam kainas. Kas tyra? Kokie specialistai? Parodykit nors vieną interviu, pavyzdžiui, su ta pačia nauja direktorė. Nu, ta prasme, per taip, tai skaidrumo ir viešos konteksto mums tokio, labai trūksta. Taip, taip, taip. Čia mes turim tiek mažo šalies sindromą, kad mums visi infrastruktūriniai projektai labai svarbus ir todėl to pačiu atrodo, kad ai, čia politikai sprendžia. Ir tie politikai, jie ir sprendžia. Ir jie galvoja, kad labai jau daug čia sprendžia, nes 30 kartų susitiko dės to klausimu. Ir kai, jeigu žinutė yra sprendžiam, tai vienam gal ir užtenka, bet kitiem žmonėm, čia irgi gal ir kartų klausimas, norisi suprasti, kokie argumentai, ką viena pusė savo, ką kita, kad galėtų susidaryti savo nuomonę. Tai, nu, čia yra tos kultūros klausimas. Man iš tikrųjų yra smagu, kad jau daug Lietuvoje yra žmonių mąstančių vakarietiškai, kad tuos klausimus kelia ir visais klausimus, kad abejoja, bet tuo pačiu, nu, kažkaip matau, aš bent jau taip tą situaciją matau, kad Lietuvoje politikam paprasčiausia sukurti problemą dar geriau, kai ne Lietuvoj. Ukrainos, tarkim, karas. Taip, visiems, jie už mūsų visų laisvę kovoja, bet tuo pačiu tie priimami sprendimai turi įtakos ir mūsų Lietuvos gyventojams. Ar imigracija iš trečiųjų šalių, ne iš Ukrainos. Nu, pažiūrėkim, kiek iš visų stanų privažiavo Kazachstanų, Kirgizstanų ir taip toliau. Ką tai reiškia mūsų demografijai, nusikalstamumui, kelių taisyklių laikymusi, nu, visiškai kitos problemos, apie kurios kažkaip paraštėj lieka. Tai apie visą tai reikia diskutuoti, nes tai lemia mūsų dabartį ir tai lems taip pat mūsų ateitį. Ir tą klausimą, kurį mes keliam dėl to, kad, nu, nežinau, čia išmokos, kas kiek kokių ten išmokų gavo ar per COVID-ą, ar paskui, ar įmonės, ar žmonės, ar vaikam, ar pensininkam atlyginimą kels, tai viskas atrodo geras politikas, kuris atsistos ir pasakys, duosiu daugiau, nu, tada kiti sako, iš kur paimsiu, bet, nu, paimsiu iš ateities, nu, skolinosi toliau, kiek tai galiu, Ir va čia nėra diskusijos su tuos, kurie moka mokesčiais ir tais, kurie politikai tais mokesčiais jau iš ateities moka dabar už patogumą, be diskusijų, be kažkokio bandymo ieškoti su visuomenė kompromiso. Ne, tai rezultatas labai paprastai. Aš ne politologas, bet man iš šono atrodo, kad čia ir yra, dėl to žmonės nepasitiki Seimu, vyriausybė, nes tiesiog tos diskusijos taip, kaip jį vyksta dabar, Nu, netenkina. Tos diskusijos jos vis tiek vyksta socialiniuose tinkluose, ar tai būtų Facebookas, ar tai būtų Redditas. Kažkokia grupė savo kelia klausimus, nes jie nu, žiniasklaidoje nebemato tos diskusijos. Ir tarptų žmonių, kurie galėtų būti ekspertai, nemato. Ir dabar visi mes tampam nu, vat, sofos generolais, kaip krepšinio treneriai per krepšinio rungtynės, tai dabar ekspertai Lietuvos ateities. Nes kažkaip, o ką kitaip daryti, diskusijos tai norisi. Tai tai, kad yra diskusija, jau yra mūsų demokratijos sėkmė. Kažkiek priauksim, gal daugiau ir atsiras ir tokių diskusijos, diskutuoti kviečiančio turinio, o ne tik pasakymo kažkokio, va tas kaltas, tas nekaltas, tą darysim, be pasakymo kodėl. Taip. O dabar toks klausimas gal labiau prie asmeninio tokio klausimo, palietėm temą patyčio. Ir skaitant tą visą istoriją, kas ačiū naujiem visiem portalam, kad tu gali įvesti vardą pavardę ir susivesti visą, kas buvo parašyta apie žmogų, patyčios grasinimai, aišku, socialinio dvių nelabai apribosinos, dabar kažkodėl Seimas netgi bandė įtakoti, kad Lietuvos žiniasklaida prižiūrėtų socialinius tinklus, kas nelabai logiška, bet... tarkim, pačių redakcijų darbas, aišku, yra nacionalinės žurnalistų sąjungos, panašiai, kurie kaip ir bando nustatyti tą, kaip yra raportuojami teismai, kaip yra daroma visą dalyką, bet aišku, dar redakcijos ganėtinai pagal savo nuožiūrą rašo straipsnio antraštės. Ir kadangi Lietuvoje, tarkim, nėra išsiskirščiusios tokios labai aiškios žiniasklaidos, kas yra centras, kas yra kairė, kas yra dešinė, kas yra neutralas, kad tai netgi nacionalinė televizija savo leidžia šiek tiek perlipti ribas ir atsiriboti nuo neutralumo. Tai vat klausimas, pavyzdžiui, kaip tu pats, nes tu paminėjai, kad tu skaitėjai visus komentarus, taip.
Taip. Kokia tavo psichologinė būklė buvo tuo metu? Ta būklė įvairi, matote, vis dar sėdžiu čia, tai kažkaip su to susitvarkiau, bet kalbant apie psichologinę būklę, tai nuo sulaikymo, aš kiekvieną savaitę einu pas psichologą, jau ir dabar. Buvo sunkių periodų, ypač pradžioje, ir tą esu jau ir viešai sakęs, buvo minčių ir apie savižudybę, kas nu, dabar jau atrodytų galbūt labai keista, ir nu, nes iš tikro tai nieko nesprendžia, net ir tuo metu mastant, tai nieko nesprendžia, bet tiesiog kodėl apie tai galvoju, nes skausmas yra per didelis. Tiesiog nori, kad nebūtų skausmo, tai yra apie tai. Bet tuo pačiu dabar aš einu, nes tai man yra kaip higiena, kaip dantis išsivalom, taip ir pas psichologą nueiti, bet kalbant apie tas patyčias, nežinau, ar čia charakterį, bruožas, ar ką aš ten neverkiu dėl komentarų, ar nesu piktas ant žmogaus, aš nesu piktas nei ant STT tyrėjos, nei ant prokuroro, aš bandau iš jų darbo pamatyti perspektyvos, truputį nukrypsiu tada dėl to, nes nu, visi, vienas dalykas yra nu, galvoti kitas ten kvailas, kaltas ar kažkas tokio. Man norisi suprast, kodėl žmogus taip masto. Ir aš galvoju, nu, jeigu tu STT agentų, jeigu to prokuroro darbas yra viso gyvenimo, nu, diena iš dienos, tu gaudai nusikaltėlius, tu galvoji, kad yra kažkur nusikaltimas galbūt padarytas, tai keičia tavo sąmonį. Čia ne mano sugalvotas terminas akademinėje literatūroje, tai vadinama profesinė deformacija. Vadinasi, jeigu eini gatvė ir matai žmogų, nu mes gal, vat jūs galvosite, ar tas žmogus domisi žurnalistika, aš galvosiu, pavyzdžiui, ar tas žmogus galbūt naudojasi kažkokiu ten eBay'u, ar iš eBay'us, ar iš Amazon'o perka. Kitas žmogus iš teisėsaugos galvos, o jis dabar gal čia kažkam kyšį nori paduoti. Mat, visi matom iš savo dalykų ir kai tai vadinasi profesinė deformacija, kai kartais visuomenė įprastus dalykus matom kito šviesoj, bet savo, nu, būdingo šviesoj. Ir todėl man ir atrodo, nu, jie bando dirbti savo darbą, jiem taip pat atrodo ta situacija, bet tai visa laimė, kad ne jie galutinį sprendimą priėmė, kad yra nu, dar teismų sistema, nes kaip jiem atrodo, nu, tai vat paaiškino, kad ne tik, kad netinkamai, bet neteisėtai viršyje savo įgaliojimų ribas taip veikiant. Tai ir todėl grįžtant prie tos kultūros, kaip ir sakot, o ką tai lemia kiekvienam, na ir tos antraštės kūriamos dėja dėl to, kad daugiau paskaitytų. Bloga žinia, visada daugiau žmonių paskaitys. Ta. Ir gera žinia, todėl man ir nenustabu, kad dabar čia portalai per daug ten nekviečia interviu pakalbėti apie visą tai, kai jau teismų sprendimai yra įsigalėję, kai jau yra ką kalbėti. Nes, nu, o kam čia įdomu? Nu, tai daug įdomiau, kai nuteisė, tai pažiūrėkit, visą mėnesį apie MG Baltic bylą kalbėjo iš įvairių pusių. Ir kas įdomu, ilgai kalbėjo, bet apie pačio nuosprendžio turinį, ką ten teismas pasakė, nelabai. Aš radau tik tai vieną laidą, ten buvo per TV3, nežinau, ar čia galiu minėti ar ne, kad politologija tai iš Riomerio ir vienas teisininkas ten komentavo, tai net ir teisininkas, komentuodamas nuosprendys, pasakojo, man susidarė įspūdis, kad čia veikia kaip kažkokios Kremlių struktūros, bet palauk, nuosprendį yra teisiniai argumentai, ką apie teisinius argumentus, o ne apie savo įspūdį galim papasakoti, ir to nebuvo. Kadangi mano byloj apeliaciniam instancijai teisėjas pranešėjas, trijų kolegijoje buvo tas pats teisėjas, kuris buvo MG Baltico byloj, todėl aš tą nuosprendį skaičiau, jis ten 719 berods lapų, tikrai didžiausias turbūt istorijoje, reikia suprast, kad apimtis nėra išpūsta, nes ten 8 kaltinamieji, tai kiekvienam ten skirianto laiko įmanoma daryti, bet man buvo iš tikro neramu, nes aš tai žinau, kad mano byloje nėra nei vieno įrodymo, kuris kažkaip galėtų sudaryti įspūdį, kad kažką blogo padariau, nei vieno, iš beveik 10 tūkstančių lapų, bet nepaisant to, labai svarbu, kokia yra teisinė argumentacija ir ar tave gali nuteisti lygioj vietoje ar ne, nu, sudaryti įspūdį, kad kažkas negerai. Tai tokių abejonių buvo, visa, labai džiaugiuosi iš tikro, nu, pats rezultatas natūralu išteisino pirmos instancijos teismas, Strasbūras pasakė, kad neteisėta apeliacinės instancijos teismas išteisino, tai čia yra rezultatas, bet turinys, kaip prieina prie to rezultato, mane tikrai labai džiugina, kad pasakė, kad nesąmonė yra nesąmonė, tai, kad ką prokuroras įsivaizduoja, tai, nu, taip kai kur ir parašyta, kad neįsivaizduojama, kaip taip gali prokuroras galvoti, ar kad tai akivaizdžiai prieštarauja logikai, nu, tai yra gan stiprios formuluotės, kur mūsų teismai nedažnai ir naudoja. Tai va dėl to man džiugina.
Ir tada, kai sakot apie tuos patyčių kultūrą, nu tai kas komentaruose ateina pasakyti, kad žiūrėk, žmogus sulaikė, koks šaunuolis ten gerai viską darė, čia visi kiti yra blogi. Ir mane iš tikro nustebino, kad buvo ir tokių komentarų, kuriuos tada visi kiti ten užpuldavo, ar ne, nu tai komentatoriai vienas ant kito, kad kažkas palaiko, tai ką tu čia nieko nesupranti, nu ir čia tas kartų konfliktas. Bet aš iš tikro tuo pačiu metu sulaikymo pirmosiom savaitėm, kur ten tikrai visas gyvenimas iš kojų išslydo, jo labiau, kad na, žinau, kad aš nieko blogo nepadariau, tai čia dabar gali ten lengvai kalbėti iš teismo, bet jeigu dabar ir kai sako, ką jūs manot, kaip ten viskas vyko, aš sakau, žiūrėkit, kai mane sulaikė 20 metų Liepos 21 dieną, aš buvau sulaikytas parą laiko. Žiniasklaidoje visi komentavo, STT, prokuratūra, straipsniai visur pasirodė. Aš buvau tuo metu areštiniai, negalėjau nieko sakyti. Taip. Ir tada, kai kitą dieną, Liepos 22 dieną, atvežė mane į teismą vat, prieš kameras, kur visi filmavo. Ir po to aš daviau savo interviu, kur tikrai daug žiniasklaidos priemonių buvo ir juos filmavo. Ir archyvose net ir dabar jis yra kažkur ten iškarpytas, gal pusvalandžio laiko. Tai visa tai, ką aš pasakiau tada, pirma galimybė man suteikta kalbėti viešai, viskas ir yra tai, ką aš pasakyčiau ir dabar niekas nepasikeitė, matot. Ir dažnai būna, kad žmonės galvoja, ir kodėl aš tai dariau, nes mano tai ir tuo metiniai galvoja, atrodo, tai jeigu tu tyli, kaip sako, vyksta tyrimas, nekomentuosiu, tai tu esi kaltas. Taip. Nu, tu bijai prisikalbėti. Kadangi aš nebijau prisikalbėti, nes nieko aš blogo nepadariau ir detaliai visus klausimus atsakiau. Ir teismas paskui tai kiekvieną dalyką ir sako, taip, tai buvo, tai faktas, tai nustatytas. Tai mano versijos, mano parodymai nieko nepasikeitė, nes jie buvo apie tiesą. Nu, nereikia galvoti. Tuo tarpu institucijų, nuo ko jos pradėjo, ir žiniasklaidos, taip pat interpretacijos, jos keitėsi nuolat per tą žiūrint, nes žiūrėkit, pradėjo dėl vieno tyrimo, paskui nutraukė. Tada dėl kito, tada ten irgi buvo įdomių dalykų. Žiniasklaidos priemonėse dar pirmos instancijos teismas nagrinėja bylą, o jau geba kai kurie parašyti, kad teismas nustatė, kad čia buvo neteisėta veikla ir taip toliau. Žiniasklaidoje, kur atrodo, nu tai ką tada teismas sprendžia, jeigu visi užkomunikuoja, kad tu čia teistas. Kad nusikaltimas padarytas. Kitur buvo dar parašyta, kad teismas vyksta, ten prokuroras gal ten prašo ten skirt bausmę ir antraštė, kad ten Narbutas nuteistas. Tai kur atrodo, tai palaukit. Tai visų pirma, čia aišku nekompetencija ir vėl netiesa ir ten šmeištas ir taip toliau. Bet tai nėra tik teisėsaugos institucijų dalykas. Tai žiniasklaida yra tie patys, kurie tą turinį pertransliuoja ir gali sakyti, kaip sakot, mes kaip socialiniais tinklais nelendam, kaip prižiūrėt. Gerai, jeigu jūs esate kanalas, bet jeigu jūs taip pat prideda turinį, tai jūs atsakingas. Tai vat šito atveju, kai žiniasklaida leidžia savo pridėti daugiau ir tada, kai tarkim po Strasbūro teismo sprendimo gruodžio 19-23 metų buvo šitas sprendimas, ir tikrai žiniasklaida plačiai tą iškomunikavo be mano pastangų, nes matyti įdomu, ne taip dažnai būna. Ir iš vis pirmą kartą, kad dėl iki teisminio tyrimo metu padarytų pažeidimų, kai dar čia procesas vyksta. Bet kažkaip visi sakė, jo, blogai čia STT, kad komentavo, blogai, kad prokuratūra komentavo. Bet tuo pačiu aš kviečiau žiniasklaidos atstovus pakalbėti, kad čia ir jūs esat, kurie prie to prisidėjot. Nu, teismas negali žiniasklaidai pasakyti šitoj vietoj informaciją, ne tik STT, ne tik prokuroras neteisėtai pasielgė, bet ir žiniasklaida. Ne apie tai formulavau. Bet tikrai gali įvertinti, kad kiek tu pats prisidedi prie šitos pompastikos. Ir norėtųsi, kad ateityje, visų pirma, ne dėl savęs, dėl kitų, nes kas jau pripažįsta Strasbūro byloj, man jau nei šilta, nei šalta asmeniškai. Bet man labai svarbu, kad šitie dalykai Lietuvos teisiniai sistemai pasikeistų, kad negalėtų ateiti institucija bet kokia, ne pagal įstatymo sugalvo, dabar mes sulaikysim, dabar mes viską areštuosim, dabar mes išstatysim prieš kameras, pašnekėsim, ką norim, linksime savo politinius dividendus, gausim didesnį finansavimą, bet mes už tai nieko neatsakom. Tai norėtųsi, kad būtų ta kontrolė, kad negalėtų taip piknaudžiauti jiems suteiktais įgaliojimais. Vienas iš būdų, aš įsivaizduoju, būtų šiek tiek restruktūrizuoti STT.
išskirstyti į... Tegu politikai sprendžia, man čia netaip, netiek įdomu, norėtųsi visų pirma iki to restruktūrizavimo, tegu bent padiskutuoja. Taip, turi naują vadovą, tegu padiskutuoja, kaip kitos institucijos veikia, kaip vakaruose veikia. Aš tuo pačiu reikia paminėti, mes ir Lenkijos atveju turim netiek toli, kur buvo ta partija 8 metus valdė ir na, teisinės valstybės principus pamynė. Čia ne mano nuomonė, čia yra nuo Europos Sąjungos oficiali pozicija priimta, konstitucinį teismą paleido, naują suformulavo. Ir iš tikro man teko susipažinti ir su tokiu tyrimu, yra Briuselėje veikiantis think tankas, pagrindė iš Lenkų, vadinasi Policy Dialogue, man atrodo. Ir jie padarė tokią didelę ataskaitą, kiek buvo ten politinių procesų, baudžiamųjų procesų, kurie buvo politizuoti. Ir surinko nuo pat pradžios apie nevyriausybinių organizacijų atstovus, apie verslininkus, apie politikus, apie žiniasklaidos ir taip toliau, 100 bylų. Ir tai yra nu, labai aišku, visur, nu, tie, kas įdomu ir mane nustebino gerąją prasme, kad iki teisminiai tyrimai buvo pradėti, žmonėm gyvenimai sugrauti, viskas apribota ir taip toliau, bet teismai nepripažino nei vienoj toj byloj, nei vieno asmens kalto. Ir čia yra įdomu, kad nu, teismai irgi ale buvo paveikti, bet tuose teismuose buvo ir tų žmonių, kurie atsilaikė spaudimui ir rezultate sprendimai nenuėjo net ir tada, kai to teisiniai valstybė jau atrodo nebegerai vyksta. Mhm. Ir galiu džiaugtis, kad na, mano atveju nu, nebuvo toks susidorojimas, ar ne, kad pas mus dar yra, kad yra atsvarų. Tai, nu, viena vertus, atrodo, ar man labai per tą procesą, ar aš jau čia labiausiai nuskristas žmogus šito žemė, nu, atrodo, nemirštų iš bado, nevyksta karas, kaip Ukrainos atveju, nesam Baltarusija, kur tave gali pradanginti tiesiog, nesam net ir pati, ta pati Lenkija, kur buvo valstybės, nu, vyraujančios valdžios, tai jau... Teisėsaugos veikla tiesiogiai kontroliuojama ir pasakoma, ką ir kaip daryti. Esam Lietuva, bet kas mane neramina, kad modelis, kuris buvo taikomas Lenkijoje, yra vienas prie vieno tai, kas yra daroma su tais iki teisminiais tyrimais Lietuvoje. Pradėti garsiai, be įrodymų, svarbu visuomeniai yra skampa, kad atrodytų neskanu, taip vat pateikti, naudoti visas represijos priemonės, ką galima sulaikyti žmogų, įkalinti, apribuoti lėšas, neleisti susitikti, neleisti išvykti, daryti spaudimą, aplinkai ir taip toliau. Nu, tai čia yra, nu, atrodo, vadovėlinis dalykas, tas taip pat buvo naudojamas visų struktūrų ir autoritarinių, ar KGB tą darė, ar kitose valstybėse kitos atitinkamos struktūros, tai abecelė ta pati. Bet tai tam ir yra demokratijos modelis, kad neleistų to dalyko daryti. Šiaip tą vadovėlį galima, man atrodo, netgi dabar mokyklose prieiti, jis ten 84 metų nu, leidimo. Ir gali palyginti, daug kur nuėjom, tai aš vat, iš tikro būčiau turbūt, politika Seime ir būtų diskusija su STT, pasakyčiau, žiūrėkit, yra šitas vadovėlis, ką jūs darot kitaip, negu čia parašyta? Pasakykit, kiek jūs dabar vat, perėjot nuo, nežinau, 30 mūsų nepriklausomybės metų, 34, jeigu 80, kaip sako, ten ketvirtais, tai gal jau ir 40 metų, ar ne? Tai vat palyginkit, kokie buvo metodai čia ir ko dabar jūs nedarot kitaip? Nu, prevencija yra, nu gerai, yra, o vat šita dalis, kur jūsų yra vykdymas šitų veiklų, tai kaip kitaip. Ir norėtųsi iš tikro, kad tie modeliai būtų kitokie. Tai kalbėjot ir apie tą Jungtinės karalystės standartą, kur nu, demokratija yra daug labiau brandi. Mano požiūriu, ten nesąmonių vyksta labai daug ir tai irgi yra daug politikos grimasų, bet nepaisant to, kažkur yra ta stabdžio atsvarų sistema. Tai yra, kaip teisėj mes tai vadiname, kad turi būti stabdžio atsvarų sistema, kad kažkam neleistų įsibėgėti, įsiautėti ir paminti teisę. Tai šioj vietoj teismai tai yra, bet lygiai taip pat tai turi būti ir politikai, Seimo atsakomybė, to paties prezidento atsakomybė, kuri skiria tuos vadovus, kuris veiklą turi vertinti, tos pačios vyriausybės atsakomybė, kuri finansavimą siūlo didinti ar nesiūlo. Ta. Nėra taip, kad Seimo narys kažkoks paims ir sugalvos skirti dar 2 milijardus kitais metais daugiau STT, negu jie nori. Visa tai turės būti pritarta ir vyriausybės, tai visi turi atsakomybę, negalim to nusimesti. Supratau. O tada kilo klausimas toks dalykas, teko skaityti jūsų straipsnėje viename apie jūsų išteisinimą, ten buvo nekompensuota jokios išlaidos, niekas. Tai.
Dabar šiaip man toks teorinis klausimas. Byla trunka 3,5 metų, 4 metai beveik. Ir aišku, dabar klausimas, o kaip jūsų santykiai su verslo partneriais? Ar tai buvo paveikta jų kažkiek? Nes aš suprantu, dalis suprato, kad jūs tik tai situacijos auka, tarkim. Kiti galbūt neįsigilino ir priėmė, kad ai, šitas vagė, aš su juo daugiau nieko nebedarysiu. Arba ten pasimė apie didelę maržą. Nors šiaip pagalvojus, jūsų atveju tai tiesiog suveikia tas masės ekonomika. Nes aš įsivaizduoju, pavyzdžiui, jeigu kas nors padarytų tokį sandorį su džinsais ir pritaikytų tą pačią 200% maržą, kas yra parduotuvėse, tarkim, Akropolio, kur tu ištekėjo gali nusipirkti už 10, parduodi už 30, tai tokia masė padarius, tada, aišku, visa žiniasklaida turėtų ką rašyti, kad o, užsidirbo iš 3 milijonų džinsų, po 200 eurų nuo vienetų, taigi čia didesnis negu Lietuvos biudžetas. Tai čia kaip prie maržų, tai pagalvokit, kas Lietuvoje prekiautų su 6% maržą? Niekas turbūt. Tai mano marža buvo mažesnė net negu 6%. Vienas euras nuo 17 eurų. Taip. Ir susitarimas buvo ne dėl kiekio. Mano susitarimas buvo įmonė man pasiūlė mokėti, dėl ko aš nesiderėjau. Ir tuo metu net nebuvo aišku, kas pirks, nes tuo metu vyko derybos ne tik, kad Lietuvai tų reagentų reikia, bet kad Belgija norėjo pirkti, Slovakija norėjo pirkti. Ir tai buvo tiesiog toks, vat, net sakyčiau, simbolinis susitarimas dėl to vieno euro, nu, nes paslauga už darbą turi būti atlyginama. Ir rezultate, kad Lietuva nusprendė pirkti didesniais kiekiais, nes kitur nieko nesugebėjo gauti, tai ir tada tai gaunasi, kad bendroji sumoje 300 tūkstančių. Tai bet tie 300 tūkstančių yra ne nuo 100 tūkstančių sumos, tai yra nuo 6 milijonų sumos. Tai yra vėlgi vienas euras už testą. Tai čia masės ekonomika. Taip, bet dabar grįžkim prie to jūsų pradinio klausimo. Tai realiai, ta prasme, ar jum ne... Ai, dėl verslo partnerio. Taip, ta prasme, ar nesustojo verslas. Sustojo, viskas sustojo. Tai, nes jūs ir minėjot, kad pusę laiko praleisdavot užsienyje, tada nebegalėjot keliauti. Taip. Ir tada jum nei kiek nėra kompensuojama išlaidos. Sakant, kad jūsų teisininkas buvo apmokėtas iš viešai prieinamos platformos. Taip. Nu, kaip aukų platformos. Tai čia yra net trys klausimai, aš sakyčiau, ką jūs savo, visas dėl verslo partnerių santykių. Aš konsultavau daug ir pasaulinių įmonių, kurios ir rinkose yra listinguojamos. Ir tada jie svarstė, ar nutraukti su manim sutartis, ar ne. Tai buvo į aukštą lygį keliamą, aš įmonių negaliu atskleisti dėl konfidencialumo. Ir na, būdavo tie pokalbiai jau su ten viso pasaulio jų teisės ar atitikties legal and compliance žmonėm, kurie rezultate sakydavo, mes gerbiam nekaltumo prezumciją, mums labai patinka su tavim dirbti, bet kadangi esam viešai listinguojama įmonė, turim galvoti apie integrity. Nu, tai tas integralumas, Lietuvoje nelabai tas žodis plačiai naudojamas, bet visi, kad kažkam kažkas neatrodytų keistai. Todėl netirbam. Ir tai negali kaltinti nei įmonių, nei ką. Tai yra toks rizikos valdymo būdas. Yra įmonių, kuriuom esu dėkingas, kurios nesustabdė to bendradarbiavimo, bet tuo pačiu reikia pagalvoti, vėl čia kalbat apie tuos viešus ryšius, buvo padaryti ir tokie labai nebūdingi STT veiksmai, kad jie tą pranešimą spaudai, kurio šiaip jau nelabai su sulaikymu iškart parašo, geriau jau žiniasklaida parašo. Nu, tai mano atveju parašė pranešimą spaudai. Ir kitą dieną tą pranešimą spaudai išvertė į anglų kalbą, ko jie niekad nedaro. Paskutinį kartą tas anglų kalba buvo apie tai, kad kažkur dalyvavo kitokių ten tarptautinių atitinkamų organizacijų kongresija ir ką ten vadovas pasakė. Ne, nu vėl vieši ryšiai. Ne vidaus rinkai skirta, o čia, vat, ką mes pagavom, tyriam, tai vat šitas dalykas, kuris kitą dieną pasirodė, jau kitą dieną buvo daugelį Europos portalų pakabinta kaip kažkokia sensacinga naujiena. Mano daug veiklos buvo ir Briuselyje. Briuselyje yra toks labai platus žinomas leidinys Politiko. Tai vat Politiko kitos dienos viena svarbiausia naujienų buvo, kad Lietuvoje sulaikė tokį Šarūną Narbudą, kuris ten ir Briuselyje yra aktyvus. Tai Politiko skaito 40 milijonų. Būtent. Nu, tai va čia mes ir kalbam, ar tai yra dabar, tai, kas proporcinga ir turi būti. Jo, šiek tiek įsiterpsiu, dabar įdomu man, ar jie išspausdino jūsų nuosprendį irgi
tikrai anglų ne. Kalba, kad vėl išeitų į politiko. Tik, čia, va, tikrai ne. Ir va čia tas klausimas. Yra sensacija, visiems įdomu. Kai jau viskas pasibaigė, tada bet, jau niekam nebeįdomu. Tarkim, aš asmeniškai iki va, jūsų atveju ir šito mūsų pokalbio nelabai domėjausi, kiek kartų yra paduodama Lietuva žmogaus teisė, bet mes va, prieš interviu iš šiek tiek kalbėjom, man šokiravo tie skaičiai. Ir tada klausimas yra, nes man tenka atimam ratė turiu medikų ir jie irgi, vat, sako, Lietuvoje yra problema, kad blogos žinutės išspausdinamos masiškai, bet po to, nes, pavyzdžiui, vat, apie Santariškės, jeigu pasižiūrėsi spaudą, tai, vat, tarkim, mano žmona šį vasarą gimdė ir gimdėm natūraliai. Ir mes, kaip pasakėm, norim Santariškėse gimdyti natūraliai vonioj, jie buvo apšalę, kad mes žinom. Nes niekas netreba komentuoti, nors gimdymai lengvesnė, panašiai, aišku, ten visokių rizikų yra. Ir manęs po to viena medikė sužinojo, kad aš šiek tiek dirbu su žiniasklaida, sako, gal galėtumėte spausdinti, kad ir mažas straipsniuką, nes apie Santariškes yra arba labai blogai, arba blogai. Tokio gero nieko, nes jeigu kada jie ir būna išteisinami, ten, kad medikai visgi nebuvo kalti, dar kas, tai nėra išspausdinama arba išspausdinama tik regioniniai žiniasklaidoje ir po to visi pamiršta. Arba įstaiga tik savo pusę. Jo, arba įstaiga tik savo pusę. Tai vat klausimas irgi tada, bet būtų, kad kaip su ta... Nu, mes viena vertus turim šitą instrumentą, atrodo, ir visuomenės informavimo įstatyme, kad jeigu yra informacija, vat pasirodo, kad yra klaidinanti ar pažeidžia garbio rūmą, yra neteisinga, turi būti paneigiama ir tokiu pat būdu, kokiu buvo paviešinta. Tai, nu, aš dabar, ar man čia norisi pykti su ta žiniasklaida, taip kalbant, kuri čia tiek rašė, ar nesinori. Man iš tikrųjų yra vienodai. Nes tiesiog interesų su Lietuva aš stengiuos sėti verslo interesų, kuo mažiau. Bet tuo pačiu, nu, aš galvoju, galbūt ten reikės parašyti kažkokį raštą, kad žiūrėkit, nu, jūs čia bent išsimkit tuos visus straipsnius, kurie dabar jau pripažįsta, teismai pripažino, kad tai yra netiesa. Nu, jūs dabar vadinat ir toliau mane šmeižėt, pagal nereikia man nieko įrodinėti, jau teismai nustatė. Čia yra vienas aspektas. Kitas aspektas yra, o tai jūs gal tada paneikit, nu, parašykit, kad išteisino ir su visu to, kaip kitai buvo. Ir aš labai abejoju iš tikro, ar mūsų ta didžioji žiniasklaida, kurie čia taip prašė, ar jie tą darys. Galvos, nu, mes labai pavojingą precedentą sukurtumėm, kad va, dabar tai viską pasakėm, o tada jau čia reikėtų būti kažkaip kitaip su ta redakcinė kontrolė. Bet vat klausimas tada yra, vat jūs paskelbėt savo viešą Facebook'e linktinę, man atrodo, aš jūsų tą pamačiau savo linktinę. Tai tokioje daugiau kaip profesiniam socialiniam tinkle, kur mažiau tų ir blogų naujienų ir nieko, ten viskas daugiau mažiau apie verslą ir įdarbinimą. Aišku, žinant tos socialinius tinklus, tai nenastabu tas visas jūsų patitas ir psichologinis spaudimas į jūsų pusę ir viską. Ir tie komentarai, nes dabar taigi yra netgi Facebook'as gavęs milijardines baudas, gal ne milijardinės, milijoninės, bet dėl to, kad jų visas variklis yra sukurtas dalinimos variklis, sukurtas blogom naujienom. Nes žmogus, čia netgi teko psichiatro vieno podcastą stebėti, tai jisai labai aiškiai paaiškino, žmogus natūraliai nuo dar akmens amžiaus yra sukurtas labiau reaguoti į blogas naujienas dėl išgyvenimo. Taip. Ir pas mus tose vat, mažosiose smegenyse bloga naujiena įsimenama, gera naujiena greičiau pamirštama, nes jinai nekelia mūsų išgyvenimą dalyko. Tai vat čia irgi ta diskusija turėtų būti, kaip greitai yra išimami šitie straipsniai. Nes jau iš viską išimami, jau būtų gerai. Ne, taip, tada, kaip greitai, kitas klausimas. 3,5 metų. 3,5, ne, bet nuo išteisinimo. Ai, nuo išteisinimo. Tai vėl žiūrėkim, Strasbūro gruodžio 19, šitas apeliacijos sausio 16, dvi savaitės dabar čia kaip kalbam. Nežinau, kada laida pasirodys. Dar sausio pabaiga dabar. Tai, na, matysim ir aišku, kad mano dabar norisi gyventi ir veiklas vykdyti, o ne rašinėti raštus visiems ir taip toliau. Bet dar grįšiu prie to, kai jūs ten klausėte tą klausimą dėl verslo subjektų, ar ne, tai šitą dalį pakomentau, tada klausėt dėl to teigėt, kad bylinėjimus išlaidų nepriteisė, nes teismų vertinimų tiek Strasbūro, tiek apeliacijo. Taip ir buvo, kad aš lėšų nepatyriau, nes tos lėšos buvo
iš lėšų pritraukimo kampanijos, kur taip, turbūt, aš nežinau, ar aš čia pirmas Lietuvoje, vienintelis, nežinau, nelabai man čia įdomu, bet tuo metu, na, kokia situacija, mano lėšos areštuotos visiškai, 0 eurų gali naudoti, tuo pačiu reikia, na, mokesčius mokėti, turiu sveikatos problemą, vis dar sergu onkologinė liga, kiekvieną dieną vaistus naudoju, tai, na, yra tam tikri kaštai, kuriuos patiri, už advokato paslaugas reikia mokėti, natūralu, tokiam didžialiam procese, kai valstybės prievartos mechanizmas naudojamas taip pat nukreiptai ir labai intensyviai. Tai aš ir kreipiausi į draugus, kad žiūrėkit, čia yra atskira platforma, kur į mano advokato depozitinę sąskaitą vienintelis būdas, kad tai būtų galėtų pinigus kažkas pervest, nes kas man įkristų į areštuotas, negali nieko naudotis. Kad ten atsirastų lėšos. Tai va tokiu būdu iš tikro man pavyko na, per savaitę surinkti gal virš 30 tūkstančių eurų, paskui ten dar procese, vėliau, kai jau baigėsi, man atrodo, iki teisminis tyrimas, prašiau, kad žiūrėkit, na, man jau baigėsi pinigai, kad dar šitam teisminiam procesui užtektų, nes vėl pabrėžiu, lėšos buvo areštuotos. Buvo areštuotos iki pat ten net ir po sausio 16 nuosprendžio dar kelias dienas. Tai vadinasi, iš šitų lėšų aš gyniausi, jie sumokėjo žmonės. Šalia to teismas pasakė, kadangi, nu, vat, ne iš savo kišenės, ne iš areštuotų lėšų sumokėjai, tai tu jokios nuostolių ir nepatyrė. Nu, vat, ir šitas klausimas man toks keistas, nes Strasbūro teismas kompetentingas, aš negaliu ten sakyti, kad nu, kažką ten jie kitaip sudėliojo. Ir apeliacinis teismas taip pat pasakė, mes gal vertintumėm tą situaciją kitaip, bet kadangi Strasbūras pasakė toj byloj, kad tau čia iš surinktų lėšų mokėjai, tai tada ir turim nepriteisti. Tai, nu, čia dabar tiem jūsų žiūrovam ne tiek įdomu galbūt, bet dar du akcentų šitoje vietoje noriu pasakyti. Vienas, tai ką tai reiškia? Čia ir jūs žinokit, jeigu kažkas jums aukoja lėšas ir tas kažkas yra neartimasis ir gauna daugiau negu 2500 eurų per metus, nuo to turit susimokėti gyventojų pajamų mokestį, 15%. Ja. Tos platformos rinkimo mokestis priklausė, nes ten tu gali per PayPal gauti mokesčiai vienokie, Stripes, kitokie korteliai ir panašiai, bet apie 8%. Nu, tai platforma iš kažko turi gyventi, ne? 8% plus 15% ir kažkur 1,5% to deponavimo mokestis, kad ta sąskaita yra nu, speciali atidaryta, neliečiama, jei ten kažkokie kitokie reikalavimai taikomi, dėl to brangesnė. Tai va, žiūrėkit, čia yra jau iš to visko, ką gavau, aš jau sumokėjau pats iš tų lėšų ir deklaruodamas ir pervesdamas VMI ir tai platformai jau va, 24% nebėra. Taip. Arba 25 ketvirtadalį. Tai va čia yra, ką teismas nustatė, kad aš nepatyriau. Tai faktiškai patyriau. Antras dalykas, kad tų lėšų aš išleidau daug daugiau, negu surinkau. Man tas procesas kainavo, aš bandžiau skaičiuoti apie 70 tūkstančių eurų. Ten surinktų lėšų buvo apie 44 tūkstančius, tai atimkim dar tą ketvirtadalį, vėl kitai bus. Nu, galutinių ten sumų nesusivežęs, bet aišku, kad išleidau daug daugiau, ko kažkaip teismai nevertinu. Bet dabar kitas akcentas, kuris yra jau teisės principas ir kuris yra žinomas nu, pirmo kurso studentui, kad procese, bylinėjimosi procese, kaltoji šalis įprastai turi atlyginti nekalto šalies patirtos bylinėjimos išlaidas. Tai dabar, kur yra iš tikro kuriozinė situacija, kad teismas pripažįsta, kad valstybė mane neteisėtai persekėjo šiuo atveju generalinės prokuratūros ir STT asmenį, ar kaip pasakyti, jų rankom, ar ne, ir jie pralaimėjo procesą. Bet jie jokio nuostolio dėl to neturi bylinėjimos išlaidų neturi atlyginti, kuri prastai turėtų. Tai vadinasi, už jų klaidas turėjo susimokėti visi žmonės, kurie man lėšas pervedė. Ne aš, nes kitaip sakytų, čia tu neteisėtai praturtėjai, bet jie. Tai dabar žmonės, kurie man padėjo, iš esmės moka už prokuroro nekompetenciją. Tai va čia va, man biškai šiek tiek platesnį klausimą irgi daugiau ne diskusijai, tai nenoriu pasakyti, kad tai kažkokia, kažkas blogai daro, kažkas ne, bet aš kuo toliau, tuo labiau matau bandoma įdiegti ideologiją, tokia kaip ir nu, visuomenės diskursą, kad kaip blogai, tarkim, valstybei, mes taiga pasimam iš jų santaupų. Ir va dabar, kaip ir valstybė ant jūsų užsisėda, taip ūkiškai šnekant, tada jūs laimite visus procesus netgi tarptautinį lygą,
Dabar turėtų gražinti, nes daugumą tų platformų, aš žinau, kad netgi gali po to išsitraukti vėl paštus ir sąskaitas sumokėjusius ir jeigu tu nori, tu gali atiduoti jam atgal tuos pinigus. Jo. Yra tokia galimybė. Kai kuriuose nes man, va, te, jo, kai kuriuose, bet man teko vienoj kaupti lėšas dokumentiniam filmui, tai žinau, kad man buvo suteiktas visas sąrašas ir jeigu kažkas nepavyktų, aš visą laiką galėjau gražinti. Arba tiesiog turėt kontaktinį visų LPŠT telefoną, jeigu jie suteikia, kad susieks padėkoti ir panašiai. Tai ir man tada vat, kyla klausimas, tarkim, dabar žiūrim tas dar kitas žinutės ir dabar man toks biškis surezonavo, kad teismas irgi taip vat, nusprendė. Kaip, pavyzdžiui, išnekama dabar apie gynybą, aš nesvarbu, kad tai, nesavau, kad tai nesvarbu, tai mums reikia gintis, mums reikia didesnio biudžeto. Bet, pavyzdžiui, aš netgi atsimenu, po kažkurio straipsnio net pakomentavau ir ten gal susilaukė 120 laikų tas komentaras. Sakau, bet tai mes gynybai, teismams, išsilavinimui ir medicinai sumokam per mokesčius. Tai politikai, tarkim, kai kurie politikai, nenoriu čia minėti pavadėm vardais, bet teigia, kad jeigu įvyktų karas, žmonės turėtų perduoti visas savo santaupas. Klausimas, kodėl? Aš savo santaupas galbūt noriu išvežti savo ten šeimą, žmoną, tada, manęs kaip vyro neišleis, tai aš visą santaupas atiduodu, išvežu, kad jie auktų, bręstų, papasakotų apie ten žuvusi, nežuvusi tėvą. Ir jie išgyventų iš tų santaupų, kodėl aš turiu, ir atrodo, tarkim, norėtų tokiais sprendimais įsprausti tą, nu, tokią ideologiją, kad jeigu ką jūs sumeskit, kai tuo tarpu, aš bent jau įsivaizduoju teisiniai valstybėjai, tai jūs mane gal pataisykit, turėtų veikti taip. Jeigu mato, kad neužtenka tų lėšų, tada, sakyti, mes kelsim mokesčius. Taip, ir tada taip, vyksta turėtum. Diskusija, bet vyksta viskas. Bet čia ne apie teisinį, čia apie politinį procesą. Jo, kokybės. Politinį procesą, ir va, kaip ir sakot, kažkas sako, visus nusavinsiu, reikia pinigus. Tai tam politikui, kuris taip sako, nu, negalimus. Čia yra nacionalizmas, kas sako, ir nacionalizavimas, ne, nu, tai ne demokratija. Bet tas, kuris taip sako, gerai, tai tu savo pavyzdžiui, va, dabar visas lėšas atiduok kaip politikas ir sakyk, žiūrėkit, aš tai padariau, dabar kiti darykit. Tai yra taip, kaip vyksta, nu, va, visos mūsų lėšų pritraukimo akcijos. Ar radarom kažkokie pasako, žinomi, žmonės, kad vat, aš paremiau tiek ir tiek ir jūs prisidėkite. Tai nėra kažkoks spaudimas, ar ne? Tai va tokiu bus pensta. Bet net ir toj vietoj sakyčiau, gerai, kodėl radarom turi visi susimesti, kaip jūs ir sakot, jeigu yra valstybės biudžeto planavimas. Tai ką jūs darot viešam sektoriui, kad jūs mažiau kainuotumėt šitai valstybei. Taip. Nes jie, nu, aš čia drįsiu nepopuliariai pasakyti, mes juos visus išlaikom. Jie yra išlaikytiniai. Ne jie, čia labai didelė diskusija apie tai vėl kalbam, kad, tarkim, turim valstybės biudžetą, turim sodros biudžetą atskirą ir turim privalomo sveikatos draudimo fondo biudžetą atskirą. Taip. Ir kad, va, tarkim, dirbantis, čia tikrai žinau, kad žmonės įžeisiu, tai nesmeniškai, bet tiesiog sėkit gal logiką, ar valstybės tarnautojas ministerijoje, ar tu esi mokytojas mokykloje, ar tu esi gydytojas valstybiniai gydymo įstaigai, tą, kad tu sumoki privalomo sveikatos draudimo fondo biudžetą, ar ką tu sumoki sodrą, tai ne tu iš savo kažkokių pinigų sumoki, tai yra tų pačių mokesčių mokėtojų, didelė pirago dalis, kuri nueina visam tavo atlyginimui mokėti. Ir tada grįžta čia. Tai ką tai reiškia? Kad tas, kuris nedirba viešam sektoriui, vat aš nedirbu, jūs nedirbat, ir uždirba pinigus, nuo to sumokam mokesčių savo PSD, sumokam į biudžetą atitinkamai, nuo to sumokam į sodrą, tai dabar nuo tos dalies, kur mes sumokam į biudžetą, tada išlaikom va šitą ministerijos valstybės tarnautoje, mokytoje ir gydytoje sutinkam, nes to reikia. Mums valstybei reikia, negalim sakyti ne. Bet negalima tada sakyti, kad jie iš savo pinigų moka dėl privalomos sveikatos draudimo sodrą. Čia yra fikcija, kuri sukurta, nes tai vadinasi, mes sumokam ir už save, ir už pensininkus, ir už vaikus, ir už visą valstybinį sektorių. Tai mes turim turėti balsą, ką su tais pinigais daryti. Man dabar grįžtant prie jūsų to nuosprendžio, tai šiek tiek atrodo toks dalykas, kad sako, ne, mes ne valstybė, tai ir, nu, tarkim, teismą prilygintim kaip valstybei, tai valstybė teigia, kad tai yra tas prokuroras, kuris dirba valstybei, teigia, kad mano ydinga praktika, kurią aš pralaimėjau, valstybė sako, jisai kaltas, jūs esate nekaltas įrodoma. Sako, mums vis tiek turi būti apmokama iš viešųjų pinigų, taip. Kai jūs jau susimokėjo dar papildomai iš mokesčių ir mes to negražinsim, netgi ir pralaimėję. Taip.
Tai reiškia, jie netgi, čia daug kas jau diskutuoja, apie, bent jau žiniasklaidai, tai apibrėžiama universitetuose dėstama kaip post-truth era, in, like in news, tai yra po realybinė era. Tai reiškia, kai socialiniai dviejai atsirado, daug yra tų padirbtų žinučių, iškreipiama teisybė, visi pradeda gyventi tam tikrose burbuluose, dabar netgi pradėta šnekėti apie podcastų įtaką, nes tu pradedi prenumeruoti, tu nebežiūri nacionalinių televizijų, kur... Čia bendra... mano pavyzdys, iš tikrųjų, gyveni savo burbule, ir jeigu, pavyzdžiui, žmogus įkrenta į tos vadinamas, pavyzdžiui, plokščią žemę, burbulą, tai jis po kelių metų gali sakyti, ne, man netgi teko, vat, Britanijoje, kai studijau, sutikau žmogų, kuris, aš jam parodžiau visus fizikos dėsnius, jisai sako, ne, žemė laiko 9 drambliai ir panašiai. Aš buvau apšalęs, sakau, ar tu žiūri nacionalinį, ne, sako, aš klausiausi ten tam tikrų podcastų. Aš savo aplinkoj taip pat tokių turiu, kurie iš tikrųjų yra protingi, intelektualų žmonės, kurie, nu, ne apie dramblius pasakys, bet taip, kitus taip, argumentus labai įtikinam, tai kodėl žemė yra plokščia. Ir taip, ta realybė tokia yra ir iš tikrųjų aš į ją patinku, nes nu, aš Lietuvos žiniasklaidoj nu, nelabai ir skaitau, neatsidarau nieko, skaitau tai, ką aš pasirenku iš prenumeruojamų leidinių ar tų pačių podcastų ir taip ir iš tikrųjų tai yra, bet kodėl aš tą darau, todėl, kad man netinka turinys to mūsų žiniasklaidos, tai vadinasi ir čia vėl ne tik Lietuvos problema, daug kur taip yra ir yra visa ta tendencija, bet aš kaip vartotojas, aš džiaugiuos, kad aš galiu neskaityti tai, kas man yra brukama, o atsirinkti. Dabar klausimas, ar aš tinkamai atsirenku ar ne, nu va čia jau yra diskutuotina, bet tuo pačiu demokratijoje, nu visi gali galvoti ir domėtis to, ko nori. Taip. Ta, kažkam labai įdomu, kokia čia yra tekstilė šito uždangalo, kitam gal labai įdomu, kaip bombas konstruoti, trečiam gal labai įdomu vertinti STT veiklą. Ir visi turim teisę tuo domėtis ir aš negaliu pasakyti, kad kažkas daro netinkamai, bet iš to mes keičiam sąmonę. Tai va tas viešos diskusijos dabar grįžtant prie to, viešos diskusijos man tai nėra, ką kalba politikai. Nes čia yra jų darbas. Taip. Jų darbas kalbėti sąmonės ar nesąmonės, įsigilinus ar neįsigilinus, jie už tai gauna pinigus. Iš mūsų visų mes taip susitarėm, kad tai bus. Bet aš negaliu iš jų vertinti, kad jie yra kažkokie nešališki, nu, ne jie yra tai, apie tai, ką aš sakau, vieša diskusija. Taip. Kas pas mus dažnai suprantama vieša diskusija, tai o, buvo televizijoje laidoje skirtingos partijos pašnekėjo, nu, ne apie tai. Ne, jeigu mes turim žmonės, diskutuo. Kurie yra, vat, aš nesu ekspertas viešųjų pirkimų, ir tos viešos privačios partnerystės, jūs irgi žurnalistikoje ne čia, ir mes apie tai kalbam, nu va čia yra vieša diskusija, čia įdomu ir kitos nuomonės, mes nesakom, aš teisus, jūs neteisus, bet mes dedam tai, kaip mus paveikia visa šita informacinis fonas to klausimu. Taip. Bet va to, tokio formato, tai kur jūs žiniasklaidoje rasit, todėl žmonės ir eina į podcastus, todėl žmonės ir rašo socialinėse tinkluose, kad susikurtų savo tą nišą. Tai kai mes turim tiek skirtingų būdų komunikuoti, tai jeigu ta, kuri galbūt lengviausiai paveikia manu, parodyti ten geriausių laikų per nacionalinį transliuotoją ar didžiausiam portale patį pagrindinį straipsnį, jis pasiektų. Bet nu, tai vis dėlto modelis ekonomiškai taip neveikia, kad mes kažkam nežinomi, komentuotumėm apie visus čia svarbus dalykus. Bet, va, Sūrskis ir Mauseris tą ir daro. Va, daro ir visi žiūri. Ir va, priėmėm tokį modelį. Tai. Nu tai va, reiktų daugiau tokių Sūrskių ir Mauserių, kad mes galėtumėm kalbėti, kad tada mes turim visuomenės diskusiją. Taip. Nes iš tiesų man vat, rezonavo, aš kai susitikiau su jumis, pasižiūrėjau vieną dokumentinį filmą apie, man atrodo, Holandijoje vykusį teismą, kai buvo apkaltintas žmogus nužudimu ir išprievatavimu, ir ten irgi vyko byla gal 10 metų, pusė žmonių, keli ten netgi žmonės nusižudė ir panašiai, ir, bet galiausiai vis tiek jį apkaltino ir po to nacionalinė televizija ištransliavo pačiu žiūrimiausiu laiku per ten prieš panoramą ir panašiai, kad, nu, ta prasme, nuvalytų tą visą dalyką. Nu, tai čia, aš sakyčiau, yra apie moralę. Nežinau, ar toks dalykas žiniasklaidoje egzistuoja, ar profesinė etika, vat gal galėtumėm apie tai kalbėti. Tai, nu, bet ten yra kita kultūra, kitas mentalitetas. Tai vat, kai mes norim būti vakaruose, tai visų pirma pagalvokim, kokius sprendimus savo darbe vat, priimam čia ir dabar. Ir jeigu, vat, tam kontekste, kaip pasakot, negali tai pasielgti,
Nu, tai tada kitą kartą, kai ta žmogus sako, būkim kaip vakaruose, tai kiekvienas pradėkim nuo savęs. Aš mokesčius moku, aš valstybei, nei cento, mano paslaugos valstybei, nei cento brangiau nekainavo, nes ne valstybė man tą sumokėjo. Taip. Ir visur kitur apie tuos reagentus, ką valstybė pirko, ji nupirko už daug brangiau, pamaitino verslus kitus, už daug didesniam sumom, už tos pačius reagentus ir taip toliau. Tai aš esu ramus, kad kaip valstybės pilietis, aš ne tik, kad nieko blogo nepadariau, aš ir padėjau. Man labai patinka, pirmos instancijos teismo nuosprendyje yra parašyta, kad ne tai, kad aš žalos valstybei nepadėjau, priešingai iš mano veiksmų valstybė turėjo naudos, nes nusipirko pigiau, dėl to žmonės buvo testuojami, dėl to jie nemirė. Ir dabar tai yra objektyvi tiesa, dėl ko aš ir naudodamasis progą noriu pasakyti, teismų medžiagų posėdžių protokoluose viskas fiksuota. Kai atvežė mano reagentus, šitais tai buvo kovo turbūt 26 dieną 20 metų, Lietuvoje buvo lygiai 500 reagentų per visą Lietuvą. Taip. Ir jeigu ne šitas sandoris, kiti reagentai atėjo balandžio pabaigoje, tai po mėnesio laiko. Vadinasi, jeigu ne mano veiksmai, dabar žiūrint retrospektyvį, valstybė nebūtų turėjus ko testuoti mėnesį laiko. Ir mes nekalbam, kad būtų iš kažkur kitur nusipirkę, nes visi tie dalykai, jie ir nusipirko anksčiau, tiesiog nebuvo kaip juos pristatyti, net iš Lietuvoje reagentus gaminančių įmonių, konkrečiai Thermo Fisher Scientific, tai. Čia galiu tą sakyčiau viešą informaciją. Tai vadinasi, kodėl aš visą tą ir dariau, čia visi vėl žiūrovom ne tiek įdomu, galvo, aš čia noriu save teisinti ir panašiai, bet ne, tai iš tikro, kai aš galvojau, kokie mano mintis buvo per visą tą COVID-ą, aš supratau, kad aš lendu į ugnį, ne tik dėl to, nes čia mes ir žiniasklaidoje tai nebuvo minima, bet be šito pirkimo, man padedant, Lietuva nusipirko dar 7 pirkimuose skirtingų ir kaukių, ir respiratorių, buvo kiti reagentai iš Pietų Korejos. Koks skirtumas, už juos aš negavau jokio atlygio, taip. Už šitą aš gavau. Kodėl? Todėl, kad čia įmonė pasiūlė, ten nesiūlė, ne čia buvo fokusas. Bet nepaisant to, atmeskim visą tai, ašgi supratau tuo metu, kad jeigu kažkas su tuo kaukė, respiratorių, reagentų bus blogai, jis neveiks, kad aš savo galvą sakau, žmonės miršta ir tu kažką čia suvedėjai, niek čia nesupranta ir kažkaip nusipirko. Ir nepaisant to, aš tuos dalykus dariau, tai aš riziką prisėmiau. Su reagentais tuo tarpu, tai dar net ir kitai buvo, kad turiu tą tarpininkavimo sutartį surašytą, kad tuo atveju, jeigu reagentai bus nekokybiški, aš asmeniškai atsakau, tai įmonei turi valstybę sakytų, nupirkom nekokybiškus, dabar norim gražinti, patyrėm žalą. Tai įmonė sakytų, va, šitas narbutas tarpininkavo, va, jis atlygint žalą. Ir aš pagal sutartį būčiau įsipareigojęs tą dalyką, buvau įsipareigojęs tą dalyką daryti. Tai, čia yra kiši galva, liūtui nasrus, bet tai darai nepaisant to, nes nori padėti. Tai va, šitoj daly kažkaip, mane padaro kaltuoju, kad čia aš daug pinigų galbūt gavau. Aš nenoriu, kaip ir sako kapitalizmas, būtent, kad versle yra rizika. Taim. Čia nebuvo sandoris, be rizikos. Ir ta rizika, ar jį man atsipirko? Ne. Jeigu aš būčiau dabar žinojęs, kad bus tokia situacija, aš tikrai nebūčiau net lindęs ir kas man skaudžiau, kad aš galvoju, kad aš turbūt su ta patirtim net nenorėčiau padėti Lietuvai. Tai pradinė mintis, dėl ko aš norėjau tą pasakyti, kai nutiko COVID-as. Ir galvoju, aš atsimenu, kaip vat visi mūsų kartos žmonės klausė, o ką tavo tėvai ar tu veikiai sausio 13. Ir aš galvojau, turėsiu vaikus ir čia yra mano gyvenime didžiausias tas įvykis, ką aš jiems pasakysiu. Kad aš ant sofos gulėjau ir žinia žiūrėjau, tai aš galvojau, turiu kontaktų ir iš tikro mano veikla dėl to pasaulio ir skirtingų ir pavyko tai padaryti, ko tų reagentų po visą pasaulį ieškojo visos mūsų ambasados, nenupirko. Vat visos ministerijos, visais kanalais, ar premjerai, ir prezidentai visi kalbėjo, bet nenupirko. Kažkaip atėjo toks žmogus, Šarūnas Narbutas, ir nupirko, ir pristatė, ir dar pigiau, ir veikia, ir gerai. Ir kai šitą situaciją vertinau, tai galvoju, čia yra ta kompetencija, kurią aš turiu, aš imu ir aš darau. Taip. Tai ir va tai, kad, sakyčiau, va visi kiti tie pirkimai, kur buvo gal mažesnės reikšmės, tegu ten galėtų, jeigu mane būtų kalę dėl to, kad kažkoks atėjo iš šono, nors neuždirbo pinigų, bet nusipirko, nežinau, per daug respiratorių, negu tuo metu reikėjo, per daug.
Nu, tai sakyčiau, nu gerai, nu gal ir kaltas, bet ne aš priėmiau sprendimus, ta prasme, nu dėl ko, kad ne, net gerai ekspertiškai pakomentavai, bet aš nebuvau nei jų jokiose struktūros, jokių sprendimų nepriėmiau, tiesiog atnešė ir sakai, žiūrėkit, yra tokia galimybė, toliau jų biurokratijos mechanizmas dirba ir dirbo, laboratorijos vertino, ar šitie tikrai veikia ministerija, priiminėjo sprendimus, skirtingos ministerijos, finansų susisiekimo, nes parskraidinti reikėjo sveikatos apsaugos ministerija, vyriausybė priima, jie ten ekspertų turėjo visokių posėdžių protokolose buvo, aš niekur ten, nei vienam posėdį nebuvau, pastate nebuvau per nuo pandemijos pradžios nei samo, nei vyriausybės, tai ir tada padarai šitą dalyką, kuris matai, kad objektyviai yra geriausias sandoris iš tų septynių, kurie buvo, o jų siūliau dar po 40 kelis buvau suskaičiavęs. Ten kitur nepirko, nes jau kai sugalvojo nupirkti jau nebuvo, kitur kažką ten tikslinos ir panašiai. Nu, čia yra apie tai, būtų įdomu, manau, padaryti atskirą podcastą kažkam, gal kas žiūri, turi mintį, ne tik mane kviesti, bet žmonės, kurie tuo metu bandė kažko nusipirkti, jeigu pakalbam. Ir galim kalbėti, ypač jeigu ne viešam sektoriui, kaip Vokietijos valstybė nacionalizavo Lietuvos prekes, niekur žiniasklaidoje to nepamatysit, kaip į Kiniją vežami lagaminai pinigų ir tik grinais atsiskaitoma. Nu, tikrai yra įdomu matyti ir dokumentikos apie tai atsiras. Ne, aš iš tiesų vat, tave kvietydamas norėjau pasikviesti vieną žmogų, bet jis gal šiek tiek dar nepasiruošė šnekėti. Čia buvo su tais vakcinų pervežimu, nes laimėjo įmonė, ne kuri visą laiką laimė. Laimėjo ką tik susikūrus įmonę, bet jie atrado būdą, kaip galima vežti 4 kartais pigiau. Ir jie laimėjo konkursą, jie pradėjo vežti, kabliuką rado, kad temperatūra sušokinėja, bet temperatūra visose vežimuose furgonuose sušokinėja, kai atidarai duris, nes jie super jautrus. Ir tada kas įvyko, kad jie dabar sėdi bankrote, bet buvo be papildomo konkurso, be nieko perleista senai įmonei vežti už 5 kart brangiau. Tai vat, norėjau pakviesti tą žmogų irgi padiskutuoti, bet tikriausiai nepasiruošęs dar per ir eina dar per teisinius dalykus. Bet čia vat irgi tas įdomus dalykas. Ir tai vat kokios, gal galėtum taip trumpai rezumuojant susieti, kokios būtų pamokos? Gal kažkiek į kontraktą naujus dalykus įterpti, kad toks nepasikotos dalykas. Aš matyt, blogas gal, adresatas. Ar iš naujo liptum į tą patį, matė, nes iš tiesų daug kam padėjai. Visi, kas prieš tą procesą mane žinojo, tu, nu, nei karto nesu kažkokių priekaištų sulaukęs, kad kažką apgavau, kažkam pakenkiau, kažką blogo dariau. Nu, mano veikla šiaip ir buvo padėti onkologiniam pacientam. Jo, nes šiaip žinant tapti tokiu tarpininku vyriausybei, tai turėtų... Nebuvau vyriausybės tarpininkas, va čia ir vyriausybės savo, nes aš atstovau Ispanijos įmonę, aš jai padėjau, vyriausybė norėjo pirkti. Ir visa bylos esmė, kad neva tu padėjai. Bet jie, kai tikrina, žinau, kad vyriausybė, kai tikrina, turi ta žmogus, kuris netgi privatus verslą bandantis parduoti, taip, turi būti preciziškas. Nu, tai reiškia, niekada nesustabdytas už girtumą, uždarką. Taip. Tai vat, tai, bet va, kaip sakau, tai todėl aš vėl grįžtu prie to, kad prieš tai va, buvau ir toks, kur sakyčiau, nu, niekam nekenkiau, blogo nedariau, kritikos sulaukdavau dėl savo ten pozicijos, dėl kovojam su korupcija ir baudžiam visus. Ir net ir kai kurie tie daugiausiai, gal net ir oponentai, paskui sakė, o žiūrėkit, kovotoje su korupcija sulaikė už korupciją. Nu, taip, taip. Va, ha, kaip įdomu. Ir tada buvau, nu tikrai atrodo ir idealistas dėl to, kad dėl Lietuvos aš turėjau savo gyvenime nemažai pasiūlymų išvykti iš Lietuvos, dirbti Lietuvoje įvairiose sektoriuose, ar teisiniai srityje, ar politiniai srityje, ar kažkokioj konsultavimus ir viešinkaus čia, nes atrodo, mes esam ta karta, kur galim kažką tai Lietuvai padėti. Nu ir užsienį, nu ir čia gali susikurti tą gyvenimą. Ir norėjosi padėti. Ir dabar iš tikro, nu, aš vis dar turiu, nu, ne vis dar turbūt turėsiu visą laiką tą traumą. Aš patyriau traumą, kad valstybė mane persekiojo. Ir dabar kodėl man norėjo tai valstybei padėti? Iš tikro, šiuo metu aš esu, nu, nežinau, kaip ten, ne už vieną muštą kažkiek kažko duoda, bet aš esu muštas. Taip. Aš nebepasitikiu valstybę. Ir kai, vat, kokia mano pamoka, aš tą rašiau viešai ir vienas draugas, kuris dabar kažkaip su manim jau nebendrauja dėl pasikeitusio, nežinau, požiūrio, tai jis ir sakė, valstybei negalima padėti. Nu, vat, pandemijos metu ar kažkur kitur.
kas yra visiškai atvirkščias veikimo modelis, negu aš veikiau. Būtina padėti prisimti riziką ir taip toliau, bet dabar nudegęs, kaip klausia, tada... tareičiau dar kartą. Sakau, ne, ne. Ar kitiem rekomenduočiau? Sakyčiau, ne. Sakyčiau, geriau daryk tyliai, be valstybės, nori kažkaip padėti. Atvežk kaip nevyriausybinė organizacija, kaip privatus verslas. Ir tai privatų verslą persikėjo net už tas vat, skirtas paramą, ar paskui tu tą paramą galėjai atskaityti, susimažinant pelno mokestį ar ne. Nu, persekiojimas visur. Bet dar geriau turbūt, nu, ne Lietuvoj. Labai liūdna. Iš tikro, man liūdna ir skaudu taip sakyti, bet šiuo metu, nu, nepasitikiu. Nepasitikiu tą valstybę, kuriai aš bandžiau padėti. Tai va čia ta didžioji, kaip aš sakau, susimąstymo vieta, nes, tarkim, su dabartinė geopolitinė padėtimi, žinant, kad, tarkim, karinis sektorius bando inicijuoti tą visą patriotizmą tai. Ir panašiai. Ir tada matom tokius atvejus, kai nu, visiškai tave suvalgoma už ganėtinai patriotišką poelgį. Bet tie žmonės, kurie vat, į tai yra ir orientuota, aš jiem ir esu taikinys, aš esu blogietis, nesvarbu, kai jų sąmonė aš esu blogietis, tas, kuris ten pinigų pasidarė, gal neskaidriai, gal kažkokiai ten stogą turiu, aš dar kokių čia iš tų komentarų irgi geras buvo, kad kažkas kaip teiginį pateikė, tai čia Landsbergienės giminė, todėl ten viską užstojo ir taip toliau. Pažįstu nei, nei vienas politikas, kuris yra kažkur ten Seime ar kažkur kitur nėra mano giminė, nebuvo ir, nu, žodžiu. Tai... O tiesa, vat, susijęs su genealoginiais medžiais, gal jūs esat kada nors darę tos internetinius, kur galima išsiųsti ten kažkiek savo kraujo ir tada... Jo, aš turiu pasidaręs. Ai, esat, tai gali į Ancestry jūsų duomenis būtų galima rasti. Bet aš ne per Ancestry, ar Circle DNA yra kitas. Bet vis tiek, tai yra pusiau vieši duomenis, žinau, kad tie, kurie mano jau pasidaro... Ten. Man dabar ir privatumas yra svarbu. Jum. Bet tuo pačiu nėra kažko, kad ten pamatyti ir tie visi sieji nu, mūsų istorijoje, kas buvo Teodoras Narbutas, kuris istoriją rašė, tai nemanau, kad kažkaip giminėtinti sudėtinga ir atsekti. Mm. Bet vat, pažiūrėkit, net ir tą, kaip sakiau, argumentas, kad vat, komentarė paimu, prašau, taigi čia Landsbergienė giminė, jūs sako, o kaip iš tikro? Nu, supranta, čia tas pas, kaip paimtų ir sakytų, va šitas tai į Mėnulį nuskrido, tai tada pasakotų, o kada jis nuskrido? Nu, tai vat, yra nuostabu, kaip tu gali tokį dalyką bele ką sugalvoti ir tada visi jau pakeičia mąstymą. Ne, bet va taip ir veikia ta post-truth era. Taip, Po teisybinę, kai tu gali paleisti visišką antį, ir tiesiog žmogaus, žingiai daug žmogaus smegenis, iš karto užduoda milijoną klausimų. Taip. Tu gali pasakyti, jisai ančiuką, žinai, ir tada vis tiek kokia 10 iš 100 galvos, o gal rimtai. Nu, bet būtent, aš apie tai ir kalbu, nu, to pačiu, nu va, nes čia yra diskusija. Smegenis, taip, man tai yra tikrai toks įdomus patyrimas, nes daug kas ten šnekėjo, taigi iš čia protekcijų turi ten tą pažįstą, taigi bet kas ten nebūtų priejas ir panašiai. Nu, va, tiesa, dalykai, sakyčiau, dar, nu, va, smalsiam žmogui prielaidos gali kelti. Bet kai tu sugalvoji kažkokį faktą, nu, dabar paimtų ir pasakytų, nežinau. Jo, bet va, va, čia... įdomu toks dalykas, aš nežinau, kaip paneigti šitą faktą. Tarkim, aš pats daugiau užsimu žiniasklaidą transliacijom, ten koncertų transliacijom, filmavimu. Viską, bet tarkim įvykus vat COVID-ui irgi turėjau idėją, o turiu pažįstamų, kas užsiima pervežimais, na. Tada pasiūlė ir iš tiesų didesnis, ką aš pamačiau iš vidaus tame dalyke, ten pažįstamų nereikia, tai jeigu tu esi verslas, tai užtenka kartais dviejų skambučių. Tai surasti tų kontaktų galima didelių ir, pavyzdžiui, man didžiausias, ką aš pamačiau, bet ten daugiau Lenkijos buvo fiasko, tai kad Lenkijos kelios laboratorijos padirbinėdavo tos visus sertifikatus. Tai. Ir man kai pasiūlė, sako, gal čia turi kontaktų, gal Lietuvai reiktų, nes dabar girdim, kad trūksta. Patikrindom sertifikatus, tai buvo vieni iš tų padirbtų. Ir tada tiesiog atsisakėm iš vis tarpininkauti. Taip. Tas pats, tarkim, vyksta, kai vyko karas Ukrainoje ir grūdų trūkumas, ir grūdų kainos kilo, tai tiesiog paprastas verslų žmogus, ką padaro, aš tarkim, kad ir pats žurnalistas, pažįstu 10 ūkininkų. Apsiskambinau, sakau, gal turit kažkiek tonų, nu, dar nepadautų grūdų, arba norėtumėt brangiau parduoti. Kas nenori brangiau parduoti? Susikontaktuoji su Lenkų vežėjais, susikontaktuoji su Portugalų vežėjais, su tada, kam trūksta, surandi, suderini kainą ir po to tik tai suvedi. Jeigu pasitvirtina visi kontraktai, ten to kokybė atitinka, bet tu procesų nebekontroliuoji.
Sakau, aš iš to paduoto kiekio uždirbsiu 10 tūkstančių per kelias valandas. Nu, pasiskambinę. Bet to pačiu yra rizika. Vat įsivaizduokit, sakysim, kažkas atveš, kažkas laukia tų tonų, pasiberiasi ir neatvažiuoja. Tai rizika prisiema. Bet va, tai, ką pasakė su grūdais, nu tai va, tam kontekste va, būtų sakę, žiūrėkit, jūs maroderiavot, nes jūs iš tų va, vargšų ukrainiečių ar kažkieno, kuriem tų grūdų reikėjo, jūs jiems nepardavėt už mažiausią kainą, jūs pardavėt už rinkos kainą. Tai kad tu kažką perki už rinkos kainą, demokratiniai valstybei, kuri yra kapitalizmų grįna, va tam mūsų kontekste kažkas sako, žiūrėk, tu čia vagi. Va čia yra tada, nu, reikia, tai kas yra vagystė? Aš tikiuosi, kad šitoje vietoje mūsų diskusijos tie žmonės jau užkomentavo, kad čia du vagys sėdi ir šneka ir jau atsijungia, nes dėl to aš jūsų ir paklausiu. Kad, nuo pat pradžio. Jo, apibūdinkit, ką jūs nuo, nu, kaip jūs matot kapitalizmą, nes šitoje vietoje jau turėjo užkomentuoti visi tikėkime, vagys. Jeigu neatsijungia, tai tada turim vilties, kad jūsų ir mąstymas gali pasikeisti. Taip, nes diskusijos tam ir yra, kad diskutuojant kažkuri pusė mokosi iš viena kitos. Nu, šiaip ir yra čia intelektualaus žmogaus bruožas, kad tu sugebi išklausyti kito nuomonę. Taip. Ir kai pas mus, jeigu žmonės visada teisūs ir visi kiti durniai, nu tai tada jau kažkas su tuo žmogum tikrai negerai, ne mano nuomonė, visas mokslas taip sako, tai turim būti atviriai kitom tiesom, tai taip pat net ir mokslo, kur yra mokslė aksijomos ir tik visi šventai įrodymais, bet net jeigu tai būtų įrodymai paneigiantis tavo tezę, tu juos privalai svarstyti, nes jeigu tu nesvarstai, koks tu mokslininkas, tai net ir ten, kur yra labiausiai suabsoliutintas metodologiškai kriterijus, ką mes svarstom ir kas yra už ribų. O mūsų diskusijose, tai tiesiog kalbėti su savim ar su tais, kurie tik su tavim sutinka, aš manau, čia yra na, mūsų visų tada kelias į degradavimą. Tai aš ir šiaip stengiuosi savo rate kalbėti su žmonėm, kurie turi kitokią nuomonę ir nebūtinai draugais. Ir, bet ne socialiniuose tinkluose, kur ten visi, nežinau, patinka, nepatinka. Jeigu gali susitikti su žmogum, man, pavyzdžiui, būtų labai įdomu pakalbėti su žmogum, kuris dabar sakytų, tegu čia Rusija pasiema tą Lietuvą, ten bus geriau. Man įdomu supras, kodėl jis taip masto. Ar dėl to, kad jį ar kad jis augęs galbūt Rusijoje, ar dėl to, kad jis nuo mažens ten žiūri tuos kanalus, tik tai rusiškus. Bet jeigu ir taip, tai kur yra tas argumentas? Nu kas, kodėl? Ir vat, jeigu mes to nebandom suprasti, mes ir niekaip nesuprasim, o ką daryti tada, kad čia Rusija neteikti. Aš manau, socialiniuose tinkluose 80% žmonių, jeigu pasodintum akis į akį, jie šiek tiek pasikeistų šnekėjime, nes ką socialiniai tinklai daro ir ką netgi, va, tarkim, karyboje ir visur kitur, dabar žmonės šneka, kad dingsta ta oda žaidime. Nes, taip, nes paprasčiausiai, pavyzdžiui, anksčiau, kad į karą išjoti pats karalius turėdavo surasti ten 1000 ar 10 000 ar 100 000 karių pats joti ir pats su kardu artimoj kovoj kovoti su priešu. Tai yra didžiausia rizika. Šiuo atveju, pavyzdžiui, dabar vat, stebint karą Ukrainoje, netgi kaip ir istorija komunikacijos, tai man labai panašiai į antrą pasaulinį, bet čia mano paties researchas. Bet karas, kaip skiriasi, tau nebereikia važiuoti su tankais, tu gali dronus leisti. Jeigu dabar Ukraina gali šturmuoti vos ne iš dronų, šturmuoti po Baltiją, būdami Ukrainai užspausti, tai dar atsitraukia dar tolyn. Tai tokio, nu, nėra skin in the game, ką ir šneka ta, kad tu paspaudi mygtuką, tu subavaduoji 10 tūkstančių žmonių, bet tu ramiai nueini su savo šaliu megoti ir dukra ir viską. Tai socialiniai tinklai irgi tą daro, ypač dabar įvedė, pavyzdžiui, Facebookas įvedė tą anonymous user, kur tu gali, neskleidžiant savo tapatybės, ką nors komentuoti, dėti skelbimus. Aš tai asmeniškai matau ganėtinai įdinga, tai gal baigiant šitą pokalbį, ką palinkėtum vat, visuomenėj ir ką palinkėtum kritiško požiūrio, viešų diskusijų, nebijoti, kvestionuoti, kas yra sakoma. Ir man tai labai patinka žiniasklaidos demokratizavimas, ta prasme, kad aš pats galiu pasirinkti kanalų Spotify, ką aš noriu klausyti. Naudoju Medium, naudoju Quora, aš seku tuos, kas man patinka. Prenumeruoju leidinius, kurie man patinka, užsienio leidiniai. Galiu ten jau net išsiskirti, kokias žinias aš noriu gauti. Nes mes visi esam veikiami, bet kokios žinios, ką mes gaunam. Nu, taip mūsų smegenys, kaip ir nu, pats sakėt, viską sutraukia ir priima.
Tai mes Lietuvoje kalbam, kad socialinis tinklas yra burbulas, nu, bet skaitant lietuvišką žiniasklaidą čia yra, arba žiūrint, taip pat yra burbulas. Mes galvojam tik apie tuos pačius ir panašiai. Man pačiam atradimas, neatradimas, o tokia labai teigiama, nesena patirtis, prieš turbūt 2 savaites buvau savaitgalį Prahoj su labai daug aukštų vadovų ir protingų žmonių iš mūsų centrinės rytų Europos regionų ir tarp jų buvo nemažai Lenkų. Ir kad mes galėjom per vakarienės kalbėti vat, su mano amžiaus Lenku ar vyresniais, kaip jie mato mūsų ATR istoriją. Mhm. Ir man buvo be galo įdomu suprasti kitą tą požiūrį, nes aš galvoju, kokie mes turtingi, jeigu mes galėtumėm apie tai kalbėti. Nes dabar kažkaip mes Lietuvoje manom, kad ten Lenkai mus kreudė, mes čia tokie nu, vat, prastesnė tauta, jie tą mato kitaip, bet tai čia yra tik tai tokie teiginiai, o kas po tuos lypi. Ir kad yra daug ko bendros istorijos ir kartu domėtis, ir kad tai yra ne apie nacionalizmą, nes mes kaip Lietuva visada buvom daug kultūrų mišinys, tuo tarpu pavyzdys, tarkim, apie žydų istoriją. Lietuvoj, nu, vat, nuo Gedimino laiškų žydai buvo kviečiami 1323. Aš esu iš Šiaulių. Šiauliuose prieš pirmą pasaulinį karą 3/3 gyventojų buvo žydai. Mhm. Šiuo metu aš nežinau nei vienos šeimos Šiauliuose, kuri bent kažkokią giminę turėtų, kuris būtų žydai. Gal jų yra, aš tiesiog nežinau. Nu, tiesiog ar ne, po genocido išžudė. Ir tuo pačiu, vat, būdamas Prahoj, ten irgi kaip ekskursija, ėjau apie žydų kultūrą ir istoriją, kai jie iš tikro ten buvo persekiojami nuo viduramžių laikų ir ar žudomi, ar turėjo išsikelti, ir koks tai yra skausmas. Ir tada supranti, kad mes kaip valstybė, mes buvom multikultūriška. Taip. Ir dabar vat, tas nacionalizmas, ten 100 metų ar 200 metų visose valstybėse, ne tik Lietuva, yra tas produktas, kur kitom valstybėm tai buvo na, įgimta, sakykime, kad ir toj pačioj Čekijoje, kuri tikrai na, ir dabar mus lenkia savo mentalų ir iš tos posovietinės traumos išeina sėkmingiau. Mes buvom multikultūriniai, tai mums šitas dalykas, tokie skauduliai, nu, yra su Rusija, 1000 metų kovojom. Ta. Bet visos kitos šalys mums nebuvo priešai, net ir tie Švedija, ten 200 metų kovojom, bet nu, kažkaip dabar neturim tos traumos, nežiūrim. Ta. Bet tai mes savyje galvokim, ką mes turim gero. Nu, ne tik esam pikti, pavydus, kad gerai, kad ten va, nuteisė kažką blogai, kad nenuteisė kažko, gerai, kad kaimyno ten tvora dega ar kažkas ten iš darbo atleistas. Tai nu, turim tą tokį geną, aš jį vadinu centrinės rytų Europos genų. Čia nėra lietuviam būdinga. Lenkai taip pat pasakys, rumunai taip pat pasakys. Bet mes turim ir kažką gražaus, kas mus vienyje. Ir apie tą gražumą, tai aišku, kad mūsų socialiniai tinklai labai atskiria, nu, į burbulų sustato. Tai. Bet jeigu mes turėtumėm tą tokią kultūrą diskutuoti ir su savo nepatogiai žmonėm ir gražiai, tai mes keltume nu, visą tą lygį. Mūsų dabar, kaip kalbėjot, patyčių kultūrą mums kiepia politikai. Visur dabar populiaru, kas smarkiau švarys. Ir čia, tuo pačiu skatina, ir tuo pačiu pavoja. Man labai jokinga, nes teko šnekėti su vienu verslininku, jisai ten, man atrodo, daug pasiekęs lietuvis. 40 metų, man atrodo, į pensiją išėjęs, dabar jam apie 50 su biškė. Jisai irgi sako, Ignai, matai, sako, reikia susikurti rinką. Tai man šituo atveju toks, nu, šiek tiek gal irgi retorinis klausimas, gal į diskusiją norėčiau įvesti, žiūrovą gal išsivystytų į kažkokią nacionalinę diskusiją, bet ar tai nėra, kad, nu, vat, kaip, pavyzdžiui, Amerikai diskutuoja, ar tas, pavyzdžiui, karas prieš terorizmą ir karas prieš narkotikus, arba, pavyzdžiui, tas pats, kaip jie dabar buvo padarę, Obama, man atrodo, įvedė tą mėnesį juodaodžių kultūrai. Mhm. Daug juodaodžių netgi pasakė, aš nenoriu mėnesio, mes esam dalis, tai kam tas mėno? Mes norim visą laiką, kad Amerikoje tai nėra mėno juodaodžių kultūros, mes esam dalis jūsų. Mhm. Tai va tas patyčių kultūra man šiek tiek susieja su tokiu, kad patys politikai kaip ir kūrė tą problemą, bet jie ir kovoja, tada atsiranda dėl ko reikalingas tas politikas. Nu, toks kaip susikurk savo darbovės. Jo, tai čia aš irgi panašiai mašiau, dabar mano ne tai, kad aš kitaip mastau, bet tiesiog kaip man atrodo, kad valstybė yra sėkminga šiuo metu, va, 24 metais kažkur, ne dėl politikų veiksmų, bet to, ką jiem pavyko pasiekti nepaisant politikų veiksmų. Kaip asmeniniam gerbuvi, ar nevyriausybiniam sektoriu, ar privačiam versle,
Aš nemanau ir nelaukiu ir ideologiškai niekaip nemanau, kad kažkokia, nesvarbu kokia kryptis, politinė valdžia turi padėti, ar kaip ir sakysi, tu liberalus ir taip toliau galbūt, bet nes man nereikia valstybės, man reikia, kad aš galėčiau gyventi ir būti saugus, o visa kita jau žmonių kūrybiškumas tegu padaro. Mes nesam avis, kur 21 amžiuje mes niekad nebuvom tokie išsilavinę ir tokio plataus akiračio, kokie esam dabar, todėl nereikia galvoti, kad dabar tai mus reikia va taip va tiesiai sufokusuoti, kad masto tik taip, o ne kitaip. Tai jeigu per tiek šimtų metų mes buvom įvairūs, įvairių mąstymų su daug žemesniu išsilavinimu, negu esam dabar, tai kodėl dabar nebandyti sukurti sinergijos iš to viso mūsų nuomonių pluralizmo? Nu, čia yra civilizacijos variklis, tik tai buvo. Autoritarai nieko jie nei efektyviausiai nepadarė, nei ilgalaikiai tikslų pasiekė. Azijoje būtų galima diskutuoti, kitoks visos visuomenės modelis, bet mes esam čia vakarų civilizacijos riba pagal Huntingtoną ir šitoje erdvėje egzistuojam, tik todėl mus kažkaip toje erdvėje vis labiau bando parodyti, kad tik vienas yra teisingas mąstymo kelias. Ir čia jau, sakyčiau, kritinis mąstymas nuo ko ir pradėjom. Supratau. Ačiū. Ačiū už kvietimą. Ačiū už pokalbį tada. Dėkui. Dėkui.